Čia startas, čia Basket News LT podcastas, sveiki ponai, mes pradedam. Tu gal išsitiesk bent jau kėdėj kažkaip. Sėdim. Ponas pradeda klausyti. Guli bananas. Yra kažkur tai podcastų reglamentas, kaip turi podcasteriai sėdėti podcaste? Taip, stimta tiesiai. Ai, taip turi būti. Gerai, kol šitie du man aiškina, kaip aš turiu sėdėti. Nefokusuoja gal. Duokit pasisveikint gal su žiūrovu. Netgi reglamentas yra, kaip turi rengti žmogus. Aš gavau po praėjusio podcast'o pastabų, kad aš neteisingai rengiuosi netgi. Ir kas ten tau taip išpiškino? Kad, nu, vat, nežinau, kažkas ten pamatė kažkokios komandos aprangą. Tai ten ne komandos, ten, ai, Kauno džemperis pastebė. Nu, o ten kažkas pamatė komandos aprangą. Ai. Ir sako, kaip gali būti neutraliam podcast'e tokios preferencijos rodomos. Visų nu, kas nežino, Jonas koks... Miklovas yra senas, tūlas kaunietis, gimęs augęs Kauno mieste, tai būtų keista, jeigu jisai dėvėtų ne savo gimto miesto džemperį. Kai pavyzdžiui, Alitus. Užsidėtum džemperį Alitus. Mane tai gal nustebintų kažkiek. Alitus šiaip dabar turi labai gerą kampaniją, kur jie žodį Alitus parašė kaip myliu. Ir tu gali matyti ir myliu, ir Alitus. Bet koks tu vis dėl to kaimėtis atsilupęs? Štai kampanija yra jau mažiausiai 5 metai. Aš tik dabar pamačiau. Alitus dabar turi kampaniją. Cesiulis jau šitą kampaniją seniausiai yra įvaręs. Čia dar turbūt netgi prie mero Krasnicko amžinatėlis. Ir dėl, kad Krasnickas numirė. Ja. Nuo koronos, ne? Nežinau. Nežinau. Čia labai, žinai, labai skaudi tema, negalim čia labai spekuliuoti, kai nežinom fakto, bet taip, Krasnickas out. Tai sveiki visi žiūrovai dar kartą, kadangi jau šie du piliečiai leido pasisveikinti galų gale su jumis, tai aš pradėsiu galbūt laidą nuo atsiprašymo, nuo skaudaus atsiprašymo, nes vakar įvyko viena didžiausių ir sunkiausių dienų Basket News istorijoje, mums teko atsisakyti Basket News patronų podcast'o. Dėl tom što. reikalas tas, kad mes vakar testuodami Ahas Light sistemą supratom, jog per savaitę Ahas Light nesugebėjo sutvarkyti savo žaidimo, savo sistemos, savo bazės ir mums vis dėlto buvo įtarimas, kad ir vėl antrą savaitę iš eilės gali atsitikti bėda, gali sugriūti žaidimas. Tai mes rinkomės iš dviejų blogybių mažesnė ir ta mažesnė buvo nedaryti žaidimo vakar. Tai labai atsiprašau visų patronų, kuriem tai buvo skaudi žinia, kurie vakar galbūt, na, pasikūkčiodami pasitiko tai, bet mes padarysim kitą savaitę ir padarysim taip, kad kas čia buvo ką tik. Čia aš prisijungiau, viskas ok. Ja. Ir padarysim taip, kad tiesiog prasitęs sezonas dar savaitę. Tai savaitę vėliau pradėsim, savaitę jis prasitęs. Kodėl tu iš dviejų susijungi? Nes norėsiu parodyti kai ką, kad matytumėte, ką aš norėsiu jums parodyti. Mes tą patį parodysim ir įrašo dalyviams, nu, įrašo žiūrovams, bet kad ir jūs matytumėte, ką aš norėsiu jums parodyti. O, vaikeli, čia. O, prasideda šposai nuo pat pradžių. Jaučiu technologinį lygį. Gal netgi išsitiesi, kai pamatysi tą, nu, tą nuotrauką, ką aš norėsiu parodyti. O šiaip mes podcast'e šiandieną turim du dalykus. Tai pirmiausiai nusprendėm padaryti tai, ko dėja nepadarėm sausio mėnesį. Nežinau, kažkaip gruodžio mėnesio Eurolygai neskyrėm tokio atskiro dėmesio. Aišku, su to buvo susijęs ir šventinis laikotarpis, nes gruodį buvo mažiau rungtynių sužaista, buvo šiokia tokia pertrauka. Tai nusprendėm, kad dabar, pasibaigus sausiui, mes jau padarysime sausio mėnesio Eurolygos analizę šitam podcast'e, šiek tiek nominacijų įkalsiu vėl kokias tris, prisiminsim geriausius įvykius, geriausias blogiausias komandas. Kolegos mano yra paruošę dar jum ir geriausių krepšininkų penketuką, už tai buvo atsakingas Jonas Miklovič. Ir tas penketukas bus taip, kaip daro į Eurolygą, pagal tai, kokiai komandai, kokio gerumo komandai žaidėjas atstovavo sausio mėnesį ir kaip jis pats gerai žaidė, kiek prisidėjo prie tos komandos sėkmės. Tai pavyzdžiui, Eurolyga paskelbė, kad mėnesio krepšininkas pagal šitą kriterijų yra Janas Veseli, jo komanda yra Ambangos, Stambulo Fenerbahčė išdarinėja fokusus, o ir Janas Veseli, kaip Edgaras Ulanovas sako, yra jo vertinimu šiuo metu geriausias Eurolygos vidurio polėjas, nu, su to sudėtinga dabar ir pasiginčyti. Taip pat šiandien laidoje Jonas Lekšas. Čia yra baisu. Čia yra bardak. Šiandien yra aukščiausio lygio neprofesionalumas. Čia yra baisu. Suprantu, kas čia vyksta. Taip pat Jonas Lekšas yra paruošęs Eurolygos situacijos apžvalgėlę,
pasižiūrėsim, kaip ten ką. Nu ir aišku, laidos pabaigoje, tiksliau antra dalis, bus gal net ne pabaiga, gal tai bus ir netrumpas pokalbis su labai karštu vyru. Ir fiziškai jis atrodo puikiai ir išsilaikęs kaip žmogus yra aukštam lygi ir jo komanda dabar jau yra kur kas rimtesnė. Tai Vilniaus ryto treneris Giedrius Žibėnas pasijungs pas mus ir aš galvoju, kad mes tikrai Giedrių Žibėną pakalbinsim labai maloniai, nes turbūt, kad tai yra vienas iš nedaugelio atvejų šį sezoną, kai rytas yra kažko vertas. Sutinkat su tuo? Absoliučiai taip. Rytas buvo kažko vertas ir sezono startą tada buvo dabėję ir dabar rytas vėl atsigavęs tikrai. Taip, taip, tai yra nuostabu. Tai vyrai, ar jūs pasiruošę? Manau, kad galim pradėti. Nu va. Tai gal pradėm tada nuo Jono Miklovo, Jonai. Tai va, jo, čia yra sena gera Eurolyga, sena gera Graikija. Čia yra vaizdelis iš rungtynių praeitos savaitės, kur Olympiakos žaidė su Barcelona. Ir kameros ne vieną kartą pajungė Sašą, jisai ant suliuko, jisai nežaidė. Ir viskas būtų gerai, jis palaiko savo komandą, bet tiek jisai, tiek dar keli negalinti žaisti Olympiakos žmonės buvo su striuke. Tiesiog. Čia primena man mėgėjų lygas, kai būna, kad tu ant solo sėdi su ir dar ant viršus striukių užsimetęs. Šį sezoną komentavau su striukė, Utenoj buvo labai šalta. Jeigu neklystu, man atrodo, kad Utenoj tikrai užsidėjau striukį ir šakės kalenau dantim. Tai va, tai čia toks vaizdelis, kuris, aš sakau, man buvo net keista, kam Eurolyga darė, kam iš viso operatoriai tą vaizdą fiksuodavo, nes bent jau aš, jeigu būčiau... Taigi Jonas Miklovas norėjo čia labai sužibėt, tai sužibėjo taip, kad išjungė visą mums Zoom'ą perėmęs hosto teisės ir šitas podcastas toliau pretenduoja tapti pačiu nekokybiškiausiu visų laikų Lietuvos krepšinio podcastu. Kaip jūs jaučiatės? Jeigu sužibėjau, tai aš žibėnas realiai šiandieną esu visiškai. Ne, jo, visiškai baisu, absoliutus nesusikaupimas ir nepasiruošimas darbui, čia baisiau būti negali. Bet kodėl taip yra? Vat iš kur atsiranda tai? Čia auklėjimas spragos, čia įtampa darbe, čia įtampa šeimoje, iš kur Jonai? Čia yra neįvertinimas varžovo ir neišgirdimas tai, ką treneris norėjo mums pasakyti. Tai va... Nu ką, tai tada gal papasakok tu mums, prašau, kas yra tavo didysis penketas šio, tai yra sausio mėnesio Eurolygoje? Sausio mėnesio Eurolygoje visų pirma išsiskyrė trys komandos. Aš manau, jūs visi įvardintumėt, kurios yra nepralaimėjusios, čia problemų nesukeltų. Milanas, Barsa, Feneris laimėjo po šešerias rungtynės iš šešerių žaistų. Bet dabar tada klausimas jums abiems, kas jūsų galva buvo ketvirta geriausia komanda sausio mėnesį? Milanas, Barsa, Feneris ir ketvirta yra Asvelis. Žalgiriukas. Nope. Asvelis pagal pergalių skaičių taip, keturias, nes kita komanda ta, kuri yra mano galva ketvirta, nes nežaidė mažiau rungtynių, irgi keturias pergalės turi, bet tai yra dar viena komanda. Zenitas gal? Nope, Zenitas 3-3. Baskonija? Nope. Keturi pralaimėjimai iš šilės buvo Baskonija. Okay. Pats įtraukiau juos į prastą nominaciją. Visok norėjau pažiūrėti, ar jūs domitės Eurolygą. Tai buvo Efes. Efes buvo 4-1 ir jie vieninteliai, ne vieninteliai, bet jie buvo vieni iš tų iš kartų su Makabiu, kurias užduodė rungtynėmis mažiau, nes tos rungtynės buvo nukeltos su Makabiu, turėjusios vykti paskutinę sausio savaitę. Mhm. Tai va, tai Efesas buvo 4-1, keturios komandos, iš tų keturių komandų iš esmės penketukas ir buvo daromas išskyrus Milaną, nes ten labai sunku išskirti vieną žaidėją, kuris kažkaip geriau pasirodė. Milanas žiūrėjo per šešerias rungtynės, turėjo keturis skirtingus žaidėjus, kurie tos rungtynėse pelnė daugiausiai taškų. Ir du kartus buvo Panteris, du kartus buvo Rodrygesas, kartą buvo Lidėjus ir kartą buvo dar kažkas, žodžiu, bet keturi skirtingi žaidėjai. Delanis. Ne, Dylanis. Datome gal atsigavęs. Datome. Tai va, tai penki žaidėjai, aišku, Janas Veselį absoliučiai be konkurencijos, kadangi ir mėnesio MVP, tuo pačiu jis ir penketukė. Ir teoriškai, aišku, visuomet pagal skaičius išsiskiria aukšta ūgiai, nes jiem tos efektyvumo balus yra lengva rinkti, kadangi jie atsikovoja daugiau kamuolių, išprovokuoja daugiau pražangų, automatiškai daugiau pataiko metimų geresnių procentų negu žemi žaidėjai, tai automatiškai tas efektyvumo balas yra aukštesnis. Tai teoriškai gal ir nebūtų reikėję čia kišti antrą aukštą, bet aš negalėjau neįdėti savo penketuką Artūro Gudaičio, kuris turėjo žvėrišką mėnesį. Absoliučiai pirmos penkerios rungtynės jo vidurkis efektyvumo balų buvo 25 ir tik tai paskutinis mačas su Milanu buvo kiek sunkesnis, bet Artūras išdarinėjo absoliučiai beleką per tas rungtynės. Visus penkis kartus rinko dviženklius taškų balus, naudingumo balai visą laiką buvo virš 20.
Didžiulis kūnas, mes visi puikiai žinom, tie atkovoti kamuoliai polime, didžiulis jo ginklas ir Artūras panašu, kad žaidžia vieną geriausią, jeigu ne pačią geriausią savo karjeros Eurolygoje atkarpą. Tai aš dabar manyčiau, kad jisai grinai grįžė į tą lygį, kuris buvo prieš kryžminį kelio raiščių traumą Milane. Ir dar prisidėjo prie to, aišku, kad Poitresas gavo traumą, tai vienas ir vienintelis centras, jisai realiai tikras yra Zenite, puikus tandemas su Kevinu Pangos pick and roll ir labai smagu dėl Gudaičio, kad jis taip išnaudoja savo šansą. Jo, sausiai jisai žaidė po 28 minutės, kai prieš tai žaisdavo, gruodį buvo po 17, lapkritį 19, spalį 20, tai 28 minutės, 16 taškų, 6,3 atkovoto kamulio, 2% taiklumas, blokai po 1,3. Dangėste labai laiko aš įspėjau pasimt, niekas dar nebuvo matę iš free agentų. Ir šiaip tu ten tokių gerų turi dabar, Dublevičius pas tave ten gerai lošia, Lloydas. Aha, palauk, pavasarį. Nu, ten Švedas užlošė, man atrodo, irgi, ne, kažkaip. Buvo mačių. Jo, ten nulis liktai, ne? Man neįtikėtina buvo, apskritas nulis. Neįtikėtina buvo, kad su 29 pelnytais taškais 10 atnešė man naudos jisai. Nu jo, o kiek gauna Gudaitis pinigų Zenite, man labai įdomu. Jis, pavyzdžiui, būtų įperkamas Žalgiriui kada nors. Jis milijoną gauna Zenite? Abejočiau. Bet turbūt arti gal? Tai to, aš tų skaičių nežinau irgi, bet arti milijono nes žaidėjas. Nes centrai brangus, tai jis po tokio sezono bus tikrai žaidėjas, jeigu dabar negauna milijono, tai virš milijono. A ne? Centrai gi brangiausi krepšininkai, centrai ir geriai žaidėjai. Taip. Tai va, ir toliau mano penketukė yra trys gynėjai iš trijų skirtingų komandų, kurios irgi gerai atrodė. Barsą įvertinau išsirinkdamas Corey Higginsą, jisai ir šiaip išsiskyrė iš komandos naudingiausias buvo žaidėjas, sausio mėnesį 18,3 naudingumo balo per tas šešerias rungtynės ir kažkaip irgi kelis kartus žiūrint Barsos rungtynės ir matant tą Higginso tokį aukštą lygį, mes dar nesenai diskutavom, ar Grigonis, ar Higginsas po sausio mėnesio, tai Higginsas, aš manau, be klausimų yra SG numeris vienas Europoje. Aš irgi sutikčiau su to 31, dar nėra tas amžius, kad būtų visiškas veteranas, sukaupta patirtis ir pats pikas realiai. Tai ir taip kaip Šaras išnaudojo jo geriausias savybės, plus reikia pridėti, kad jisai gynyboje yra vienas geriausių žaidėjų perimetro, tai manau, kad nekyla daug klausimų dėl jo. Nu, bet čia tik tuo atveju, jeigu Maiką Džeimsą mes vadinsim neatakuojančių gynėjų. Matai, tai jisai žaidėjų CSKA tik ir žaidžia, Maikas Džeimsas. Nu, bet aš taip vis tiek įimu kaip pat labai atakuojančio plano krepšininką. Jis tik tais tokio stiliaus žaidėjas, visai kitokio negu mums įprastas realiai, bet dabar tokių gynėjų daugėjo ir Europoje. Nu, bet jeigu toks išreikštas šutingardas, turbūt, kad Corey Higginsas geriausias. Nu ir ką, likusios dvi vietos mano penketukė, tai yra du pripažinti žaidėjai, abudu iš Stambulo, tik iš skirtingų komandų ir abudu, kuriems reikėjo laiko įsibėgėti galbūt dėl skirtingų priežasčių. Nando De Colo, aš manau, dabar matant, kaip ir Feneris atrodė, kol jisai buvo traumuotas, kai jisai grįžo ir dar nebuvo įsibėgėjęs, ir kaip atrodo Feneris, kai Nando yra įsibėgėjęs, taip visi laurai tenka Janui Veseliui, mėnesio MVP, bet aš manau, kad Nando De Colo yra irgi didžiulė priežastis. To tikrai atsigavusio Fenerio 8 iš eilės pergalės. Irgi De Colo iškirtės buvo, jam prireikė laiko įsibėgėti, bet sausio mėnesį per šešerias rungtynes 16 taškų, 4,3 asisto, 2,3 atkovoto kamulio, beveik 2 perimti kamuliai, kai visada tas jo puikus pataikymas šiuo atveju jis buvo dar geresnis, jeigu mes kalbame apie tą 50-40-90 klubą, tai jisai sausio buvo 60-50-90 klubas, 2,3%, 3,5%, baudos 94, absoliučiai atrodo tobulas menuoja ir jam ir komandai. Man tai neįtikėtina, kas kalbant apie De Colo, kad jam yra realiai 33, bet jokių panašumų, kad jis jau būtų nueinantis žaidėjas, aukščiausia pika išlaiko polime, tie pataikymo procentas įspūdingas. O dar kalbant prie Fenerio, tai dar Marko Guduričio, manau, irgi reikia paminėti, kad jisai buvo ta trijulė pagrindinė šalia De Colo ir Veselio, dėl ko Feneris taip atsigavo. Bet gal nešokinėjam per temas, Hebra. Didysis penketas yra didysis penketas. Nu, pereisim prie nominacijų ir pakalbėsim apie Guduričių. Aš nesuprantu, jūs kaip pirmą kartą podcastą prisėdėt daryti. Tu ne kartą sakei, kad nėra jokio plano, nereikia jokio plano. Ne, nu, bet turim didįjį penketą, nominacijas ir Eurolygos situacijos aptarimą. Šokinėjam, bet tu ką tik tai išsidavėjai, kad bus Guduričius. Net niekas apie tai net nebūtų Guduričius žinojęs. Guduričius nėra nominacijose, bet yra aptarime. Nu, tai aptarsim. Nepulkit nuogiai dilgėlės struktūros, vyrai, prašyčiau.
Aš galiu dabar apie Šeino Larkiną pakalbėti. Šiaip. Gali. Jis nėra ten nominacijos minimas. Aš taip labai atsargiai dabar. Atsargiai, Jonai tyliai, kad Karlis negirdėtų. Nu, bet tai, kad jūs blemba irgi. Nu, tai mes turim struktūrą jau antrą kartą ant to paties greblio. Praeitą kartą irgi turėjom nominacijas. Ne, jie kiša trigrašį iš karto į mano temą. Šeinas Larkinas, sausio mėnesį, vėl ta žaidėjas, kaip ir Dekolo. Ai, o Dekolo, beje, mes turim jo šukuosiną aptarti irgi. Man regis, jo šukuosina varžosi su Ergino Tamano iki sezoninės šukuosinos, nes karantinas, įdomus pasirinkimas. Aš nemačiau, žinau, kažkaip neužfiksavau. Jis... Aš tik Vasturijos pamačiau šukuosinę, man patiko. Vasturijos ūsiukai labai smagus. Utenoj, aha. Ja. O Dekolo nusidažė plaukus, taip irgi gana įdomiai. Kažkodėl norisi. Žmogui būtų blumbinė. Kaip Šaras kažkada gal? Panašiai, jo. Panašiai, jo, jo. Atsimenot Šaras, kaip pasidarė srogelės, Omri stilium, kaip nusidažė plaukus. Jo, jo, buvo. Man atrodo, kad tai Omri stilius yra, kai šiek tiek rudo, šiek tiek geltono. O kas yra Omri? Nu, ką tik paaiškinau, kai šiek tiek rudo, šiek tiek geltono. Bet ką tai reiškia ta žodis? Nežinau. Ar Omri, ar Omri. Nu, man yra pasakoje. Omri, gal. Mano ex man pasakoja šitą. Gerai. Mano buvusi žmona, ta prasme. Gerai. Aš jį išsiskyręs. A jo, kodėl? Jo. Nes... Kas nutiko? Meilės nebuvo. A, gerai. Šitas podcastas toliau važiuoja nuo bėgį. Labai gerai. Tai Šeinas Larkinas, penktas. Žmonės, aš manau, gali pagalvoti, kad mes šį išgerę įvedam šiaip. Nors vienintelis, ką aš geriau šiandien, valymo, tai buvo... Aš, tai nežinau, čia gali lyginti. Aš geriau Fantos, Lekšas geria Spraito šiandien. Bet tikro Spraito, neklizuo Spraito. O aš po dantų higienos. Ir geri Fanta, puikus dalykas iš tikrųjų. Kola. Kola. Negerai? Tai va, tai viskas gerai. Ja. Šeinas Larkinas, sausio mėnesį. Prieš tai 2 mėnesius strigęs su pataikymu tritaškius iki tol metęs lapkritį gruodį 25% taiklumu. Sausį pagaliau iššauna 53% tritaškių, 59% dvitaškių. Po 18 taškų, po 4 asistus, po beveik 3 kamolius ir, kaip sakau, kai užsikūrė Larkinas, užsikūrė ir Efesas, 4-1 galėjo, manau, ramiai būti 5-1, manau, jie galėjo ir tą Makabį pasiimti. Ir tikrai tos komandos, aš manau, jeigu mes daugiau nekalbėsime apie tą patį Milaną, Milanas po 6-0 mėnesio, aš manau, pilnai įsitvirtina kaip play-offo komanda, jeigu dar aš prieš mėnesį pasieškojau kažkokių tai intrigų ir sakiau, būtų toks čia neblogas scenarijus, kaip čia susivarytų Atorė Mesina, dabar panašu, kad toli gražu, Milanas 3 vietoj pagal pergalės ir su 15 pergalių po 22 turų, aš manau, net nėra variantų, kad jie nepatektų į play-offus. O Feneris ir Anadolu, Jonas turbūt apie jas kažkiek pakalbės daugiau, bet akivaizdu, kad irgi dar du rimti konkurentai Žalgiriui dėl vietos 8. Tai va, toks penketukas. Gerai, o dėl Larkino dar norite paklausti, bet taip ir nepaaiškėjo, kas jam atsitiko čia dabar Turkijos lygoje, nes patyrė traumą, iškrito iš rikiuotės, Atamanas po rungtynių sakė, kad labai sunki trauma, bet jis paskui tarsi savo prieštaraudamas sako, labai sunkia trauma patyrė, baiminamės, ką parodys MRT, bet tikimės jį prikelt rungtynėm su Barcelona šią savaitę. Tai ar sunki trauma, ar jie tikisi prikelt rungtynėm su Barsa? Tai gal netokia sunki. Nieks nepaaiškėjo. Kol kas nemačiau tokios informacijos, ne. Aš čia blemba, supranti, pajungiau net Ulanovą, nes aš dankestę turiu Larkiną, tai Ulanovas parašė Vasai Mitičiui. Mitičius pasakė, kad nieko aiškaus ir toliau nieko aiškaus. Palauk, dar parašysiu. Karolis visas išsigandęs man sekmanio vakarą parašo, keičiam dabar Loidą į Larkiną. Ne taip parašiau, tu dabar keiti. Dabar keičiam. Ir po 10 minučių persigalvoja. O man parašė, keičiam Larkiną į Grigonį. Sakau, neturiu Grigonio komandai. Tada keičiam į Higginsą. Ne, nu tai supranti kaip. Aš paskui pasiskambinau į Santariškės medikam ir paklausiau, kas galėtų būti, jeigu kirkšnis. Tai pasakė, kad iki sezono pabaigos gali būti, kad neiškris. Ta prasme, turim tai domiesi į kliniką skambinamas ir aiškinamasis, kaip tavo žaidėjas dengės tagiuoja. Wow, visiems tokio nusteikimo gyvenime, kaip tu nusteikėm dankestą. Aš 50 eurų pastatęs dankestę. Ai, ten iš pinigų žaidžiam tiksliai. No. O kitą sezoną dėsim 300, sakėm. Gerai, keliaujam toliau. Tavo garsiosios nominacijos. Tai dar kartą užakcentuojam. Didysis penketas yra. Įžaidėjas. Įžaidėjai, gynėjai yra tiesiog 3. Šeinas Larkinas, Nando Dekolo, Corey Higginsas ir tame 2 priekinės linijos žaidėjai Artūras Gudaitis ir Janas Veseli. Gerai,
Tai nominacijos. Nominacijos toks dalykas, kur mes primenam jum, kas gero atsitiko Eurolygoje, kas gero vyksta Eurolygoje ir tuo pačiu galima pabalsuoti. Tai vyrai, kviečiu jūs balsuoti už pirmąją nominaciją. Nominacijos pavadinimas yra mėnesio kiek galima. Aš turėjau tokią anglų kalbos mokytoją, kuri kai susinervuodavo, mes su tokiu Mindaugu Gaku pirmam suolė sėdėdavom ir pradėdavo, kaip Božidaras Malkovičius drebėti ir sakydavom, Mindaugai, kiek gaima? Tai va tas kiek gaima pas mane dabar yra pirmoji nominacija. O jinai išversdavo į anglų kalbą, how much can? Ne, jinai tiesiog būdavo tokia nuostabi moteris, Bertašienė. Ir jinai susinervuodavo, įdėdavo kaip Fedorovas Jurijus, nejuntamai keiksmažodžius. Pas jinai turbūt nejausdavo. Brut, brut, toksai atsirastavo. Na. Ir jinai, bet brut pasitoks. Minukai, brut, ką galima, toksai, žinai, kaip pikta. Tai čia būdavo, čia irgi nominacija mėnesio, brut, ką galima. Pretenduoja tapti. Čia du nuskambėjo į vieną, jie. Gerai, taigi mėnesio, nu, ką galima, manau, pretenduoja tapti. Vladimir Lučič. Sausį sužaidė trejas rungtynes iš šešių, šį sezoną praleido jau aštuonerias rungtynes iš viso. Prisiminkim, koks apskritai yra šitas Lučičiaus sezonas. Puikiai pradėjo, atrodė, kad bus geriausias jo karjero sezonas. Atrodė, kad numeris vienas small forward Europoje. Su Kailu, su Vilu Klaiburnu, kaip sakyti, daužosi jau stipriai. Tada trauma, neaiški, labai mislinga trauma, apie ją niekas po šiai dienai garsiai nekalba, tiesiog nugaros skausmais tai vadinama, kas yra atsitikę Vladimirui Lučičiui. Šešias rungtynes praleido pirmam Eurolygos rate jau įžengus ir į antrą. Tada tarsi sugrįžo, sausio mėnesį sugrįžo, sužaidė trejas rungtynes iš eilės, bet atrodė jau labai netoks Lučičius, mes matėm jį iki iškrentant ir koks jisai grįžo. Ir dabar vėl iškrito iš rikiuotės, jau praleido dviejas rungtynes, tai iš viso aštuonerios. Noriu priminti, kad Lučičius iki traumos per 12 rungtynių rinko po 20 balų, o grįžęs sausį per tas trejas akivaizdžiai dar prastai besijaučiant, per tas trejas rungtynes rinko tik po 5 balus. Ir geriausiai tai man jo žaidimą iliustruoja pratesimas su Madrido Realu, tas vienas iš jo žaistų mačių sausį, kai išėjo į pratesimą, o Lučičius meta tokias desperatiškas, visai ne Lučičiaus protui, nesąmonės iš toli ir tiesiog žudo savo komandą kvailais sprendimais. Ir aš paskui galvoju, gal čia iš tos tokios nevilties, kad na kūnas ne tas, neveikia kažkas. Ir dabar vėl Lučičius yra iškritęs, o oficiali priežastis įvardinama ta pati nugaros problemos ir niekas daugiau nieko nekomentuoja. Aš turiu tokią labai blogą nuojautą, kad nu, tos problemos gali ir nesibaigti, gal net iki sezono pabaigos, nes jeigu tai pasikartojo ir vėl išėmė jį iš rikiuotės ir Vokietijos lygoje, ir Eurolygoje trinkieris, tai klausimas, nu, Vladimirai, kiek galima, kas čia vyksta? Nu, nugaros problemos nieko gero nežada tikrai. Jo, labai gaila. Taip pat mėnesio, kiek galima, pretenduoja tapti Maskvos srities Chimki, aš nežinau, ar čia reikalingi kažkokie taip papildomi komentarai. Komanda, kuri yra, na, absoliutus nesusipratimas šio sezono, mes vis klausėm, galbūt jau po naujų metų, gal nuo sausio jie pradės atiminėti taškus iš aukščiau esančių komandų, bet jie grimsta gilin. Man dabar jau klausimas, kiek galima dar, kiek gali dar prasitęsti Chimki nesėkmės, galėsim padiskutuoti. Ir taip pat mėnesio, kiek galima, pretenduoja tapti Marius Grigonis po Game Winnerį kas mėnesį. Kiek galima, klausia publika Marius Grigonio, kiek galima traukti už ausų tokiais momentais, ar galima dar kitą mėnesį tą patį pakartoti yra šį vasario mėnesį, ar gali dar atsitikti taip, kad Marius apskritai turės bent tikimybę išmesti kamuolį paskutinę sekundę, kai to reikės, nes manau, kad dabar jau klausimų, kas yra svarbiausių metimų autorius nebeliko, tai tą žino ne tik Žalgirio fanai, bet ir visa Eurolyga. Šiaip sunkus šitas pasirinkimas. Bet aš tai už, kad tik tais Marius Grigonis testų, man tai čia nebalsavimo. Tai čia tas, kad kiek galima, čia nebuvo tas, kiek galima, bet čia buvo tas toksai, kiek dar galima. Čia toksai gal, žinai. Bet šiaip, tai yra neįlinis sugebėjimas. Atsimint galim dar, kai Marius žaisdamas jaunimo rinktinėje išplėšė ten tą pergalę paskutiniam sekundėm čempionate, kuris vyko Lietuvoje, Vilniuje ir jau tada tai buvo akivaizdu, kad tai žmogus, kuris mėgsta tokias akimirkas, šiemet du pergalingi metimai. Abiem atvejais komanda atsilikinėjo, jeigu pavyzdžiui Voko po atveju buvo, kad buvo lygų ir jis perėmė kamuolį ir ten tos taškus pelnė pergalingus.
Grigonio atveju, abiem atvejais buvo minus vienas ir tas dvitaškis išplėždavo pergalę. Tai wow, bet aš gal balsuočiau už tą pačią Maskvos ryties Chimki. Ir aš klausčiau tikrai, kiek galima ir žiūrėčiau, kada... Galbūt klausčiau, kada galima laimėti ir aš taip žiūriu į jų tą grafiką. Aš nematau, kad būtų, kad, kada galima užbaigti, ta prasme. Čia... Aš tai žinok, aš biškiai atsiprašau, aš blemba, aš supainioju. Aš ne į tą, aš turėjau Chimkus įdėti į rubriką, kaip taip galima. Čia mano klaida. Kaip taip galima, turint 25 milijonus eurų, susirinkti komandą, iš kurios tu išmėtai žaidėjus, nes jie tau netinka, bandai jo susigraibyti iš kažkur kitur, bet jų nėra. Kaip taip galima iškovoti dvi pergalės per šitiek rungtynių, kiek dabar 23 sužaidėjau Chimkai? Jo. Jo, 23, tai ta prasme, ir aš nematau, kad Chimkai kada čia užbaigt gali, nes ten... Dabar nusprendžia neskristi į Tel Avivą, kai suteikiamos sąlygos, nu okei, nėra pinigų, tai nėra, bet nesimato ir kada jie gali užbaigti tą pralaimėjimų seriją. Tai mano balsas atitenka iš tos gerosios pusės Mariui Grigoniui, nes mes galim prisiminti, kad Žalgiris tų game winnerių pastarosius dviejus metus nelabai turėjo. Atsimenu tik tais Edgar Ulanovo tą tikslų metimą į Malagos Unikaha krepšį, o daugiau tokių nebuvo. Grigonis per nepilną dviejų mėnesių laikotarpį du kartus tai padarė, tai mano balsas Mariui Grigoniui. Ir man čia įdomus dalykas tas, kad koks visgi krepšinis yra keistas sportas. Mes galim prisiminti, ar tai praeit, ar pernai, ar užpernai, ar ne, Žalgiris atsilikinėjo vienu ar dviem taškai, Šaras paima tai mautą, nubraižo idealų derinį, išveda metimų į Milaknį, Milaknis gauna geriausią įmanomą išsimetimą, tiesiog nepataiko, pralaimi Žalgiris. Čia turim atvejį, paima tai mautą, po tai mauto per 5 sekundės yra vos kamuolys išsimetamas, jau ten labai arti tos ribos, kada jau teisėjas būtų švilpęs 5 sekundės, kažkaip išsimeta, kažkaip Grigonis išsisuka kažkokiu būdu. Be jokios didesnės minties tiesiog yra pataikomas metimas. Tai koks kartas krepšinis yra neprognozuojamas, kur tu gali vieną vertus nubražyti geriausią derinį, nepataikai nieko, viskas neprisimins to. Kita vertus, tau nereikia jokių derinių, tau tiesiog sėkmė šyptelį ir tu tą pergalę išpliši. Na, čia atsitiko tokia situacija, kad aš šiuo atveju, rašydama šitą nominaciją, ją jau galvoj buvau paskyręs Vladimirui Lučičiui, kadangi pats turiu šitą krepšininką dankestį. Bet čia yra taip prognozuota. Tas firmas nuskambėjo toks. Net niekas nebūtų to Lučičio užsitraukęs į tokią nu, nominaciją. Man tikrai klausimas, aš kai galvojau nominaciją, kiek galima, aš paskui kitus pritempinėjau prie Lučičiaus. Kiek galima, bliamba, žmogus pradeda sezoną, šitai varo, nugaros skausmai, tada grįžta akivaizdžiai net tas bičias ir vėl out. Tu jo neturėtum komandą, tu net nežinodum, kad jis iškritęs. Nu, bet aš kadangi turiu, tai aš ir žinau. Aš dabar tiek apie Eurolygą žinau, kad, kaip sakyt, jeigu Jonas Miklovas žaistų dankės ten normaliai, tai jis irgi daug žino. Tai žinok, mano buvo ta pati situacija sausi su Nikola Mirotičium, kai aš vis klausiau, kiek galima, kad jis negrįžta. Tai... Ne, Mirotičius čia. Bet čia, kad mes turim situaciją, kai visi turi po lygį ir nuspręsti gali tik tai vienas žmogus. Tiesą sakant, tai tiesiog praskrolinau telefonų knygutę ir vat užkyba pavardė. Jūs turėsite atspėti, kas čia kalba. Visiškai netikėta bus. Jeigu pakels ragelį. Kažkaip paskutiniu metu man žmonės nebekelia. Klausau. Sveikas gyvas, Andriau. Sveiki. Toks Karolis Tiškevičius skambinu, galiu trukdyti. Taip, aišku. Mes turim podcast'e dabar tokią diskusiją. Realiai tai reikia tiesiog balso už bet kurį pasirinkimą. Yra tokia pas mus mėnesio rubrika, kiek galima, ir į tą rubriką pretenduoja nominuoti trys dalykai. Tai Vladimiras Lučičius, kuris pastoviai susižeidžia nugarą ir vis praleidžia rungtynės. Maskvos ryties Chimki, kuriems sezonas tragiškas, jie pralošė jau 14 iš eilės. 15 jau net. Ir Marius Grigonis, kuris per mėnesį pataiko po vieną game winnerį Žalgiriui. Tai nėra klausimų. Nu. Paskutinis variantas, trečias. Trečias variantas. Gerai. Nu, man atrodo, kad vis tiek jau Marius unikalumas ir jo paskutiniai, sakykime, pataikymai ir pasirodymai, tai, man atrodo, nustelbė visus kitus. Aišku, nėra ko pavydėti. Kiek galima. Ja, bet man atrodo, kad nu, vis tiek Marius žaidimas šį sezoną turbūt užbūrė visus ir galius ir nusvarė visus kitus dalykus. Gerai, ačiū labai. Gerai, sėkmės. Iki.
Kas čia buvo? Buvo? Andrius Kupčinskas. A, ok. Nu, čia nustebinai. Nežinau, reikėjo. Geras. Gerai. Gerai. Matai. Bet Andrius irgi supranti, už tą Kauną eina. Iki galo. Per naujus metus kažkodėl tai turėjom šeimos Zoom callą. Per kalėdas, tiksliau. Šeimo Zoom callą. Ir aš pastoviai bandau savo šeimą biškį patrigerint. Tai aš visi mūsų Zoom chatą, tiksliau per Messengerį, į chatą bandau vis prikabint kokių nors žmonių. Tai bandžiau kabint Šustauską eilinį kartą, bet kažkaip visai ne. Ir Kupčinską prikabinau. Tai jis pasijungė? Nu. Ir ką sakė? Šeima šokė. Tai nieko palinkėjo linksmų švenčių. Ok. Tai va, tai kągi, Andrius Kupčinskas lemia, kad Marius Grigonis laimi mėnesio kiek galim apdovanojimą, su to Mariu ir sveikinam, paplojam nugalėtojui, paplojam. Na, o dabar kita nominacija, ir tai jau bus kur kas rimčiau ir žymiai rimtesnė kalba apie krepšinį, mėnesio sunkmetis. Jau kitila. Nu, simpliai, man tai kalbėkit kažką, o, wow, kažką. Tu čia taip liūdnai pradėjai sunkmetis. Tai... Mėnesio sunkmečio pretenduoja tapti. Maskvos CSKA. Dvi pergalės per šešerias užaistęs rungtynes, tos pergalės iškovotos prieš Žalgirį ir prieš Albą. Prieš Albą tik tai trimis taškais. Dvejas paskutinėsias rungtynes dėl nesutarimų praleido Maikas Džeimsas, ten iš vis skandalai. Paskutinėse iš reikiuotės dar iškrito ir visam sezonui Nikola Milutinovas, čia iš vis košmaras. Geriausias atkovotų kamuolių polime žaidėjas Eurolygos, na, turbūt ne tik tai šiame sezone, bet per eilę metų. Net ir turint Mike James, su Milutinovu vis tiek pralaimėjo ir Barcelona, ir Feneriui. James per šitas dvejas rungtynes sumetė tik tai 3 tritaškius iš 14. Dar laukė ir reikiuotę sugrįžtančio ir Vilo Klaiburno, kuris kol kas tik tai su švarkeliu žiūri į rungtynes CSKA. Fanai vis dar tribūnose ir vis dar nenusismaukė kaukės. Vatutinas irgi kaukė nešioja tik tai kaip dekoracija. Žodžiu, viskas, kas su CSKA susijęs sausio mėnesį, buvo labai liūdna ir tai yra sunkmetis. Tai fanų dar daugėja tribūnose dabar leidžia, ja, vis didina skaičių. Bet aišku, dėl fanų aš truputį jokauju, daugiau labiau į krepšinį žiūrėčiau. Mėnesio sunkmečio pretenduoja tapti Valencija. Pirmą ratą baigė 10-7, antrą, tai yra sausio mėnesį, pradėjo 1-5. Nugalėjo tik tai Zvezda, o juos užtikrintai nugalėjo ir Asvelis, ir Panathinaikos. Čia kalbu apie, na, tikrai ne pirmos lentynos Eurolygos komandas šiandien dienai. Ačiū Dievui, kad Žalgiris neužsirovė ant Valencijos ir sugebėjo išsikrapštyti, žiūrinti tai, kaip jie dabar atrodo, tai to pralaimėjimo būtų labai gaila. Nu ir aišku, sunkmetis dar susijęs su Bojanu Dublevičiumi, nes jis sausiai dalyvavo tik dviejose rungtynėse, bet neatrodo panašus į save vis dar. Tai Valencija kandidatas numeris 2. Ir mėnesio sunkmečiu pretenduoja tapti Marius Grigonis. Tiesiog todėl, kad prieš Valenciją prametė 2 baudas iš eilės, sutikit, tai nėra normalu. Mano tai čia vienbalsiai balsas eina už Maskvos CSKA. Visiškai Eurolygos favoritai ir per mėnesį taip sugriūna, kad atrodo pradėti nedvėjoti ir ar čia viskas gali būti gerai ir jie tą finalą ketvirtą net pateks iškirtus Milutinovui, kai pasidaro neaišku dėl Maiko Džeimso. Dabar aišku susitvarkė tą situaciją, lyg viskas gerai, žaidėjas lieko komandoje, tai kažkiek ramiau, bet jiems be Milutinovo labai daug buvo bėdų bus. Nėra ir Klaiburno, neaišku, tą traumą jis jau turėjo prieš porą savaičių grįžti, negrįžta, nėra ten tų daug žinių apie jį. Tai mano balsas CSKA, kuri tikrai dabar nebėra Eurolygos favorite, kai mes gruodžio mėnesį užtikrinti kalbėjom, kad CSKA yra pagrindinį favoritą laimėti Eurolygą. Jo, Jonas. Visiškai pritariu, neturiu ką pridėti, CSKA mano balsą taip pat gauna. Jaučiat, kad Grigonis čia atsidūrė tik todėl, kad nesugalvojau, kas trečias galėtų būti? Aš norėjau tai sakyti, bet nenorėdamas dar labiau sumenkinti šito ir taip itin prastos kokybės podcast'o, aš to jau neištariau garsiai, bet tu aišku, kai visą laiką tu esi tas žmogus, kuris drėps purvą į veidą ir pasakys, netgi jeigu tas purvas pačiam į veidą drėbiamas, vis tiek drėpsiu. Tai taip, buvo labai tas aišku. Na taip, Marius Grigonis. Čia gal tiesiog, suprantat, nominacijos tikslas priminti tokius įdomesnius įvykius, tai Grigonio du pramesti baudų metimai prieš Valenciją buvo kažkas tai vis tiek reto ir įdomaus jo šio sezono karjeroje, kai jis jų beveik neprameta. Bet be abejo, čia būtų du realūs pretendentai. Valencija iš tikrųjų be Dublevičiaus arba su tokiu Dublevičium, koks jis dabar yra, tai yra visai kitokia komanda. Aišku, iššovė Klemenas Preperičius, tapo daug ryškesnių, dar ryškesnių žaidėjų, bet to neužtenka ir pildosi prognozės, kad Valencija šitaip gerai žaidusi pirmam rate ir atrodo ėjusi ant atkrintamųjų zonos.
Dabar su tokia pradžia 1-5 jau kaip ir tolsta nuo to. Bet be konkurencijos, aš pritariu, čia bus 3-0, čia net nereikės skambinti Kupčinskui. 3-0 Maskvos CSKA. Nu, kitaip nei sunkmečių šito mėnesio nepavadinsi. Vaidai su Maiku Džeimsu, kažkas nesuvokiamo. Aišku, jie išsisprendė, aš manau, kad tai yra ir CSKA komandos pergalė, nes jeigu Maikas Džeimsas būtų išėjęs, tai tai būtų didesnis nuostolis turbūt, kad CSKA Džeimsas būtų susigalvojęs, kaip tų pinigų užsidirbti. Aš manau, kad Kinija, kaip sakyt, Maikui Džeimsui jau buvo pasiruošę sumokėti. Nu, kiek būtų kinai, kokius 5 lemus dėja ant stalo jau ši. Aš tai galvoju, jeigu dimau 3 moka. Aišku, to nebuvo ir aišku, Jordi Bertomeo neskambino CSKA vadovams, bet aš būdamas Jordi vietoje, aš būčiau skambinęs ir sakęs, Hebra, nu darykit kažką, beleką, bet kaip, bet išsiaiškinkit, mes negalim tokio lygio žvaigždės prarasti Europoje, čia būtų kažkokia nesąmonė. Man atrodo, ir tas pralaimėjimas prieš Bayerną labai laiku buvo susivokti CSKA vadovams. Nors sakė Vatutinas, kad dar prieš Bayerno rungtynės jau jie buvo susėdę su Džeimsu ir neva išsisprendė reikalus, bet šiaip tai aš manau, kad tai, jog jie pralaimėjo 4 kartus sausio mėnesį, rodo, kad komandoje tikrai trūksta Vilo Klaiburno pirmiausiai, dabar žiauriai trūks Nikola Milutinovo, kuriam banditai ranką išlaužė Dželenas Reynoldsas, kaip sakyti. Na ir be abejo, Maikas Džeimsas, nors šiaip Maikas Džeimsas kelia dabar klausimų, aš sakau, žiūriu į sausio mėnesį net ir į tas rungtynės, kuriuose jisai žaidė, tai su Grandais, dabar Feneris jau tapo Eurolygos Grandu, Džeimsas atrodė silpnai ir su Feneriu, ir su Barsa. Bet žinai, galim prisiminti, kaip sezono pradžioje buvo tas konfliktas su Itudžiu, kitoj jis irgi atrodė prastai, bet atrodo jis toks žaidėjas, kad tą pyktį kaupė savyje ir tada, kai grįžo, sužaidė ten neįtikėtiną mėnesį, tapo mėnesį MVP, tai aš kažkaip tikiu, galvoju, kad ir dabar gali būti tas toksai kokybės šuolis vėl į viršų iš jo pusės. Bet likti sunkmečio dar būtų maža, tai Caskas dar sugebėjo su sugrįžusiu Džeimsu, bet jau be Nikolos prasileisti nuo Stelmės Zeliona Gūrio. Turbūt visus žodžius blogai ištariau šitam pavadinime Lenkų klubo. Nu. Nes tas Gutenbergas, kaip Danas yra. Lundbergas. Martinas Liuteris Kingas. Tu kaip šakas, žinai, šakas, kur irgi, tipo, jisai apsimeta, kad jisai nežino šalių, nežino tam pavardžių. Realiai, jisai yra mokslo daktaras, jisai tikrai viską puikiai žino, bet jisai tokiu durnium apsimeta ir taip žmonės trigirina ir trolina. Tai ir tu čia labai panašiai, jo. Tai Lundbergas sumetė 26 taškus, įsivaizduojat, į CSKA krepšį. Tai ir ten kvotų kamuolių asistų pridalinės, aš nebesuvokiu, ta prasme, kokį, mes galėjome į nominaciją įdėti mėnesio atėjūnas į Eurolygą. Lundbergas tikrai čia pasirodys greitai. Nu gerai, keliaujam toliau. Tai ką, neįdomu čia buvo, ar kaip šitą nominaciją? Ne, viskas gerai, toliau važiuo. Tu mane skubini, mėnesio sunkmetis, tikrai CSKA reikia palinkėti kantrybės, Vatutinui irgi. O dabar nominacija, kuri man labai patinka, tai yra mano pasididžiavimas ir aš norėčiau, kad jūs paplotumėt. Mėnesio Santa Barbara. Žinai, visos tavo 3 nominacijos, į kurias būtų galima nominuoti Maskvos srities Chimki, tik kad jums visas sezonas toksai yra, ne tik mėnesis. Gerai, lemba kaip su jumis, iš tikrųjų sunku dirbti. Mėnesio Santa Barbara pretenduoja tapti Andrėja Trinkieri. Nespaudė rankos, aš išvardinau jo, iš tikrųjų nuodėmių sąrašą turiu prisizumint. Nespaudė rankos Pablo Laso, konfliktavo su Ettore Messina. Šiaip galim priminti, kaip tai atrodė, Pablo Laso tiesė ranką po rungtynių su Bayernu Trinkieriui. O Trinkieris tiesiog su pilvuku atsimušė į tą ranką. Ir gavos taip, kad Realas tas rungtynės laimėjo po pratesimo. O kažkas Trinkieriui netiko. Ir jis, kaip ten buvo gandai, sakė neva, kad kam jums viso šito reikia, klausė jis Laso. Suprask, apeliuodamas gal į arbitrų darbą, kad neva teisėjai ten kažką darė Realo naudai. Nors reikia prisiminti, kad Bayernas tragiškai atrodė pratesime, Realas atrodė nuostabiai tam pratesime. Kad Realas nemetė paskutinio metimo, nors galėjo, noriu priminti, ten buvo labai svarbi vieta, nes jie darė paskutinę ataką, dar galėjo padidinti skirtumą. Nebemetė į kašę, pagarba, neėmė jokių taimautų, nu nieko nedarė. Trinkieris, bam, ateina toks visas susišikęs prie Laso. Paskui, nepraėjo ten nei porą savaičių, jau Trinkieris su Ettore Messina turi reikalų, du italai per kalnelį nesuėjo.
Ir Ettore Messina spaudos konferencijai siautėjo, sakydamas, kad get a fucking ten geros suknistos kelionės jum linkiau namo, nes Trinkieris vertė laukti Messina, Messina laukti nesutiko, pradėjo savo konferenciją. Nu ir žodžiu, skandalai. Ir galim tik prisiminti, ką Trinkieris dar iki sausio sugebėjo padaryti. Tai aš užsirašiau taip, draskėsi su Paulium Jankūnu, apstumdė savo auklėtinį ir tiesioginė prasme išstumė jį į rūbinę Vokietijos lygoje. Sezono pradžioje gavo diskvalifikacinę Eurolygos rungtynėse. Pirmam kelinį, tam kokių 5 minučių. Taip, po 5 minučių jį išvarė, beje tose rungtynėse prie to prisidėjo ir Gytis Vilius, arbitras iš Lietuvos, irgi dirbęs tame mače. Žodžiu, Santa Barbara, Andrea Trinkieri, manau, puikiai tiktų ne vienam serialui televizijos. Taip pat pretenduoja tapti, be abejo, Mike James ir Maskvos CSKA. CSKA neišleido į senelio laidotuvės Maiko Džeimso, jau antrą kartą šį sezoną pykstasi ir taikosi Džeimsas ir CSKA. Ir pretenduoja tapti mėnesio Santa Barbara, Anne Panther ir Ettore Messina. Viena ryškesnių Eurolygos teisėjų, dama, kuri, aš nežinau, gal mes galėsim ir video parodyti, nors žiūrovams turbūt nesunku tą rasti įvedus Panther ir Messina į YouTube, kuri tiesiog šaltų veidų praėjo po rungtynių pro Ettore Messina, kuris taip laikė ištiesęs į ją ranką, Anne Panther, pim, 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 pim. Ir tiesiog paliko teritoriją. Šiaip daug kas diskutavo, kas ten atsitiko tarp Panther ir Messinos. Buvo daug spėlionių, kad Messina išvadino ją pizda. Pizda tosi. Rungtynės. Bet... Čia sakai, daug spėlionių buvo. Tai diskusijos, ar ne, vyrė apie tai ir šitas žodis tikrai buvo vartojamas. nu, gal, nežinau. Čia kur diskutavo? Discordė. Aha, taip galvojau. Ir supranti, bet aš pasidomėjau, kaip čia galėjo iš tikrųjų viskas būti, tai man sufleruoja, kad greičiausiai nieko ten neatsitiko. Pasirodo, jau trejus metus Eurolygoje yra reglamentas, kai teisėjai po rungtynių turi kuo skubiau tepti slides į rūbinę, neatsisveikinę nei su žaidėjais, nei su treneriais. Ir aš galvojau, kad tai yra susijęs su COVID-u, pavyzdžiui, dabar čia taip atsitiko, bet pasirodo ne, Eurolygoje dėl to, jog nebūtų bereikalingų emocijų po rungtynių, teisėjai tepa slides į rūbinę neatsisveikinę. Tada aš pradėjau domėtis, tai ką Panther negalėjo bent jau galvą linkti, altra ranką iškelti ir kažkaip tai gražiai, nenuėt, kaip geležinė ledi, žinai. Tai sako, nu va, čia turbūt jau ir buvo ta dalis, kur Panther pasielgė neteisingai, nes elgėsi kaip tikra vokietė jau super pagal reglamentą, jau super. Nepastebėjau, nepamačiau, nuėjau, nu, iš Messinos reakcijos mačiau ir jūs matėt, kad turbūt jam irgi tai buvo keistoka. Jo, aš galvoju, kad vis tiek šitas dalykas buvo šiek tiek išpūstas burbulas, o dėl Džeimso kalbant ir Trinkierį renkantis tarp jų, tai Džeimsui kreditus atidavėm pereitoje nominaciją, tai man atrodo reikia Trinkieriui atiduoti laurus, įspūdingas mėnesis, šiaip sakiau, didelis laimėjimas Eurolygai, kad turi tokį trenerį, kad ir koks jis bebūtų, tai yra tikras šaumenas aukščiausiame lygyje, dar pridedant jo nuolatinius kivirčius rungtynių metu su Jaylenu Reynoldsu, atrodo, kad sunkiai telpa jie kartu vienoje rūbinėje, tai neįlinė asmenybė ir labai įdomu įstebėti mano balsas Trinkieriui. Jo, aš irgi už Trinkierį. Aš tik tai dar šitą nominaciją dar vieną turėčiau pasiūlymą įtraukti irgi sausio mėnesio, kai Olympiakos dabar žaidė su Barcelona. Vėl grįžtų prie tų rungtynių, kur Saša rodžiau. Rungtynių gale likus keliom sekundėm išvaromas iš aikštelės Bardzokas už antrą techninę pražangą. Ir kadangi ten labai gerai buvo mikrofonai sudėti, labai gerai girdėjosi visus rungtynės, ką kalba treneriai ir to pačiu teisėjai. Ir ten, žodžiu, filmuoja tą vaizdą ir girdisi, kaip teisėjas sako Bardzokui, tu skundės ir skundės. Tada Bardzokas toksai atsuka pirštą į šarą. Jisai visą vakarą skundžiasi, o mane išvaro. Kaip mažas vaikas. Toks kaip mažas vaikas, žinai. Jo, jisai visą laiką mušosi, o aš kaltas. Tas taip, vyresnis brolis. Jo, tai Bardzokas taip irgi iškart sureagavo su to šaru. Tada jau ten, ir dar geriausiai jau tipo išeidinėja ir tada girdisi į mikrofonus kažkas reikia. Malaka! O malaka graikiškai tai yra, nu... Šiknius. Smaukalius maždaug, taip turbūt būtų. Čia šaro pravardė. Nu, čia žodžiu, čia yra keismažodis graikiai turbūt dažniausiai vartojimuose. Bet šaras Izraelyje gavo iš Pini Geršono malakos pravardė. Ne? Nu, jo, taip. Nes čia yra graikiškas toksai žodis numeris vienas, kai nori kažką įžeisti. Tai sakau, dar visoj toj Santa Barbariškoj situacijoje dar vat nuskamba tas malaka, ten kažkas užveikia. Tokia absurdiška situacija. Bet užveikia Bardzokui?
Ne, aš supratau, kad teisėjai, turbūt kažkas iš žiūrovų teisėjai, nes ten vėlgi žiūrovų kaip ir negali būti, bet vienu metu kažkas pradėjo sakyti, olimpijaki, olimpijaki, kažkas, nu tarsime, graikiai, tokie neįlinis bardakėlis. Nėra žiūrovų, bet vis tiek. Bet, būtų labai jokingai, kad Žalgirio arenoje tokioje situacijoje išvarant, tarkim, Šilerį nuskambėtų iš tribūnų, vėl, neaišku, ar Jeftokas, ar Motiūnas, skuduras. Ja, tai va, tai bet už trinkerį. Nu, aš už Barcoką, žinau, gal aš gal už Barcoką, blema. Labai silpnai pasiruočiau, kaip matot, nominacijoms, bet jo. Bet šiaip turbūt Andrėja Trinkieri yra kažkas, man dabar, aš dar jį ir rubriką kiek galima norėjau traukti, nes vis tiek kyla klausimas, nu ką jis dar padarys? Negi jis apsiribos tik tai va, tuo, ką jau padarė. Aš jau sąrašiuką turiu, ką jis yra pridirbęs čia. Blemba, jisai įdomus. Tai aš įsivaizduoju, jeigu iš jo po kojų pradėtų slyst atkrintamosios, tai taptų nebekontroliuojamu, nes jam labai sunku pralaimėti yra. Nu, blemba, kaip man stovė akysė, kaip jisai Jalen Reynoldsą už nugaros pasistatė savo, ant Jankūno putojasi. Eiktų savo. Realiai ten reikėjo skirti Jankūną nuo Trinkierio. Šiaip dar buvo vienas geras irgi. Paklausė, prieš paskutinės rungtynės su CSKA, Trinkierio žurnalistas paklausė, ar turite kažkokią ypatingą planą prieš Milutinovą ir Šengeliją, nes tai yra didžiulė CSKA jėga. Trinkierio ramių veidų sako, paprašiau Eurolygos, ar galime žaisti šešiese, jie atsakė ne. Jo, pres konfas irgi kosmosas kažkoks. Geras, geras, jė. Nu tai va. Tai ir šiaip dar turėjau tokią rubrikėlę ant bangos, bet tiesą sakant, aš manau, kad visi mes sutarsim vieningai, kad ant bangos yra Stambulo Fenerbahčė. Įskyriau tris komandas, kurios iš esmės yra ant bangos. Čia galėtume dėti ir Milano Emporio, kuri nieko nepralaimėjo sausį. Šešios pergalės iš eilės, įveiktos pirmos lentynos komandos, Realas, Zenitas, sutriuškintas Bayernas, kas irgi įspūdinga, nes Bayernas tikrai, na, neskuduras šį sezoną, 75-51, tiesiog buvo suspaustas ir iešu. Kaip priešutas buvo suspaustas Barnas. Fenerbahčė čia iš vis kosmosas. Šešios pergalės sausį, iš viso aštuonios pergalės iš eilės. Karščiausia Eurolygos komanda įveiktas CSKA svečiuose tarp pergalių ir laimėjimai prieš Chimkus, Svelį, Pao, Zvezdą, Nugrandai. Aš patikrinu, ar klausai, Jonai, ką aš neku. Chimkai, Svelis, Pao, Zvezdą. Tarp to aštuonių pergalių buvo, čia iš tikrųjų reikėtų pripažinti, jog Milanas gal net geresnius varžovus nugalėjo per tą šešių pergalių seriją, kai kada. Nu, bet Feneris nugalėjo CSKA svečiuose su pilnos sudėties, čia išskyrus Klaiburną, bet čia vis tiek klausimų nėra. Ir noriu pabrėžti, kad nuo tos akimirkos, kai komanda papildė Marko Guduričius, Feneris tiesiog ištraukė veidą iš dumblo su Guduričium. Viską laimėjo Feneris, Guduričius nei vienų rungtynių šį sezoną nepralaimėjo. Jis turbūt net negali patikėti, kokia galėjo būti bloga Fenerbahčė prieš jam atvažiuojant. Nes prieš jam atvažiuojant Fenerbahčė Kaune atrodė, kaip sako Artūras Orlauskas Skirmantui Balinauskui, kaip pimpačkiukai. Labai prastas bairis, labai žemo lygio pasisakymas, bet taip Artūras Orlauskas įvardino. Tai va, turbūt galima žiūrėti toliau ir apžvelgti situaciją, kurioje dabar yra Žalgiris. Ta didžiulė kova dėl atkrintamųjų. Šiuo metu Barsa pirmauja 17 pergalių, CSKA 16, Milanas ir Realas po 15. Turbūt galim drąsiai sakyti, kad šitos keturios komandos bus play-offuose. Ir nuo penktos vietos... Ar aš penktoje vietoje dar ir Zenitą matau tikrai, kuris yra mažiau sužaidęs rungtynių, 13 pergalių, 8 pralaimėjimai. Tai manau, kad ir Zenitas, penkios komandos, kur aš sakau, kad yra ta pirmoji lentyna aukščiausiai, kuri kaip ir jau užsitikrinė tas vietas ir nelabai Žalgiriui bereiktų jos žvalgytis. Bet dar pradedant po praeito podcast'o mačiau, kad žmonės klausė, kaip mes galėjom sakyti, kad 18-18 yra lokas Eurolygos atkrintamųjų, jog ir taip aišku, kad reikia daugiau. Tai paprasčiausias pavyzdys, kad dabar po 20... trijų turų, aštuntoje pozicijoje esanti komanda turi 13 pergalių, pernai iki sezonas užsidarė po 28 turų, 7-8 vietą dalinosi turėdamas tos pačias 13 pergalių, Žalgiris turėdamas 12 pergalių dar labai rimtai pretendavo atkrintamasis žengė 9 vietoje, tai jeigu šiemet būtų tokia situacija po 28 turo, tu su 12 pergalių nebegalėtum galvoti apie atkrintamasis. Prieš tai taip pat irgi sezonai, kai buvo dar komandų 16, tai 15 praktiškai visada užtekdavo patekti į atkrintamąsias, skirius 17-18 metų sezoną. Viską iškreipė Chimki, absoliučiai viską iškreipė. Viską Chimki iškreipė ir dar yra faktas tas, kad šiemet lyderiai žymiai dažniau pralaimi, pirmoje vietoje Barsa
žengianti po 23 turų turi 6 pralaimėjimus pernai, 6 pralaimėjimus po 28 turų, niekas pirmos trys komandos neturėjo daugiau negu 6 pralaimėjimų po 28 turų. Tai pernai buvo žymiai iškesnė ta pirmoji lentyna, tai faktas, kad šiek tiek išsilygino tos jėgos, bet vis tiek aš tas pirmas 5 komandas išskirčiau kaip aukštesnio rango, tada eina visa eilė komandų Žalgiris, Bayernas, Fenerbahce, Anadolo, Olympiakos, Valencija, Maccabi, Baskonija ir net tas pats Svelis, kuris tikrai yra panašaus pajėgumo komandos ir jų tarpusio mačiai yra labai svarbus sprendžiantis dėl atkrintamųjų. Ir tada tos 4 komandos, kurias galima išskirti prie outsiderių, tai Chimki absoliutus outsideriai, Cervena Zvezda, Alba ir Panathinaikos taip pat yra šiek tiek žemesnio lygio komandos. Aš tai dar apie CSKA norėjau pridėti. Net jeigu dabar čia jiems problemos yra, žinai, ir tas sunkmetis mes įvardinom, vis tiek tai yra komanda, kurioje Maikas Džeimsas atėjus atkrintamosiams įsijungs tą režimą žudiko, jeigu jisai bus veikas, gyvas ir viskas tvarkoj, vis tiek jie pasims kažką tai gero į Milutinovo vietą, ar tai bus Ekpė Judo ar kitas, vis tiek aukštos klasės žaidėjas, vis tiek grįš Vilas Klaiburnas, vis tiek ta komanda atsigaus ir aš manau, kad Lemba, čia dabar galim, ką tik norim apie juos kalbėti, čia jie dabar antroji, trečioji vietoj, netgi su Milanu. Bet čia bus žiaurus žvėris, tikrai. Jo, čia dėl jų mažiausiai reikia jaudintis, tikrai. Man vis tiek jie atrodo favoritai, ne Barsa. Sakai? Nu, be Milutinovo labai svarbu, ką jie pasims į tą jo vietą, nes be Milutinovo tikrai didelė netiktis. Nu, jiem turbūt ne problema pasimti kažką, kad ir už labai brangiai. Jo, okay, o jeigu tada važiuojant prie tų atkrintamųjų komandų, tai praeitą kartą sakiau, kad tikriausiai Lokas yra abiejų Stambulo komandų, bet turbūt būsiu paskubėjęs, tai pasakęs, nes apie Fenerį kalbant, tai taip labai gera forma, įspūdingas 8 pergalių serija, bet likę tvarkaraščiai tiek Feneriui, tiek Anadolu laukia labai sunkus. Dabar Feneris taip 3 iš eilės namiežai su Zenitu, Alba ir Anadolu, bet vėliau tikrai labai sudėtingas tvarkaraštis, o paskutiniai 3 mačiai iš viso laukia Bayernas išvykoje, Barcelona ir Realas namietai. Jeigu skaičiuojame, kad gali reikėti šiame 19 pergalių, tai dar 6 pergalės per 11 turų neatrodo taip užtikrintai matant jų tvarkaraštį. Tas pats ir su Anadolu Efes, jų dar net sunkesnis tvarkaraštis, traumą patyrė Larkinas ir jeigu Larkinas ilgam iškrito bent kelioms savaitėms, tai gali būti labai sunku, nes dabar jų tvarkaraštis yra likęs Maccabi, Barcelona, Fenerbahce, Bayernas, Realas, Baskonija, Armani, visi šie klubai laukia išvykoje, tai sakyčiau Anadolu iš tų visų pretendentų į top 8 net sunkiausias yra tvarkaraštis. Žengiant toliau, tai Müncheno Bayernas iškovojo labai labai sunkią pergalę, bet svarbią prieš Maskvos CSKA, atrodė, kad jau viskas bus baigtas, pralaimėjimas po 3 kelnių minus 10, bet fantastiškai atsigavo ir ta pergalė gali būti auksinės svarbos, žiūrint į sezono pabaigą, jų tvarkaraštis tarp tų pretendentų į top 8, manau, kad lengviausias yra per artimiausius 6 mačius, vienintelė Maccabi yra iš jų Maccabi yra 12 vietoj aukščiausia, tai reiškia prieš visus lygos outsideris Bayernas žais ir manau, kad labai daug pergalių per tą laiką susirinks. Nu, gerai, žiūrim toliau, jūs čia nieko neįsiterpėt, matau. Leidžiam tau atidirbti pinigų šį kartą. Aha, gerai. Ką turim Valencija, Olympiakos? Valencija, Olympiakos, Maccabi ir Baskonė. Tai o tu kažką gauni lėkščio šitą podcastą pinigų? Nutylimą informaciją. Ne, rimtai, gauni ar ne, ar tau čia ilgai įeina? Įeina. Aišku. Skaičiuojama. Gerai, tai važiuojam toliau. Tai iš tų komandų Baskonėje, Maccabi, Valencija, Olympiakos, tai aš manyčiau, kad Valencija, tai nurašau tikrai anksčiau laiko, man labai nepalieka didelio įspūdžio, jie labai prasta gynyba, nors sezono pradėjo gerai, bet ta gynyba, nu, nėra jokių užtikrintumo, pastovumo, ypatingai sukrito, jie kai iškrito Dublevičius dėl koronaviruso, bet rezumė, tai Valencijos nematau kaip pretendentus tarp top 8, labai gerai, kad Žalgiris tą pergalę pasiėmė, nes, kaip Karolis sakė, būtų labai liūdna po to mačio pralaimėti tokiai komandai sugriuvusiai. Tas pats Baskonija, 10 pergalių, 13 pralaimėjimų, skaičiuojant, kad per 11 likusių mačių jiems reikia bent 8 pergalių, nu, per daug nepastovi komanda, daug labai sunkių rungtynių laukia, kad galėčiau sakyti, kad tai yra pajėgi komanda tai padaryti, tai Baskonė šitos kovos irgi išmetu. Olympiakosas, 4 iš eilės pralaimėjimai irgi bus labai brangus tie pralaimėjimai paskutiniam sekundėm prieš Žalgirį ir prieš Barsą, tai jiems irgi netrodo, kad tai komanda galinti užtikrinti laimėti bent 7 iš 11 mačių, tas sudėties gylis neaiškus prieš sezoną irgi. Neprognozau vietas to paštuojant ir nepakeičiau savo nuomonės. Tai realiai iš tų visų Žalgirio konkurentų, jeigu kalbame, kad yra trys laisvi kelelai apie to paštuojantą, tai pagrindiniai konkurentai yra Fenerbahce,
Anadolu, Bayernas, Žalgiris tarp jų kovoja ir Tel Avivo Maccabi, kuriuo aš vis dar nenurašau, po 22 mačių 10 pergalių, tai realiai, kad jiems per likusius 12 irgi reikia bent 8 pergalių, bet jie turi tarpusavio pranašumą didelį prieš Kauno Žalgirį, tai čia jų gali būti stiprybė ir jie žaidžia tikrai gerą krepšinį, bet to gali neužtekti, reikia fantastiškos atkarpos, kad užbaigtų, tai išskiriu šitas komandas, kurios yra pagrindinės Žalgirio konkurentės. Šiaip geras tas tavo buvo pastebėjimas, kad jeigu reikės 19 pergalių, kaip tai tampa šita užduotis sunki tam pačiam Makabijui, tai pačiai Baskonijai, nes net žiūrinti tuos skaičius, ar ne, jeigu jie dabar turi po 10 pergalių, nu gerai, Makabijui žaidė rungtynėmis mažiau, bet jeigu reikia 19 pergalių, kažkaip skamba labai kosmiškai ir labai sunkiai, tokiu atveju Baskonija turi finišuoti 9-2. Na, atrodo, neįmanoma tiesiog. Neįmanoma. Ar tas pas 8-3 jiems skamba irgi jau pakankamai sudėtingai? Tas pats Oli man irgi, nu, net neįmanoma, atrodo, 8 pergalės per 11 mačių. Ir šiaip ir vėl, mes grįžtėm prie tų pačių Žalgirio pergalių paskutiniam sekundėm. Žalgiris yra 13-10, kadangi laimėjo 3 pergalės paskutiniam sekundėm, jas nubraukėm, pasidaro 10-13 ir situacija kardinaliai kitokia. Tai kiek stipriai keičia Eurolygoje kiekvieną tokią smulkmenėlę. Ir įsivaizduoju, kad Žalgiriui labai geras pliusas, žiūrint tą paskutinę sezoną atkarpą, kad jie pirmą mačą prieš Stambulo Anadolu laimėjo 16 taškų. Fenerbahčia taip sutriušino, kad neįsivaizduojama, kad būtų galima pralaimėti didesnių skirtumų. Tai jeigu surinks komandos palygiai, tai bus labai didelis Žalgirio argumentas dėl to paštonių. Yeah. Tai va, turbūt su Eurolyga tiek ir keliausime prie savo antrosios pokalbio temos, Giedrius Žibėnas. Žibantis su ryto komanda, 6 pergalės iš 6 galimų, skaičiuojant dar tos 2 atvejus, kai jisai pavadavo Donaldą Kairį. Wow, rytas atsigavo. Ta pergalė čempionų lygoj man tai buvo didžiulė staigmena. Pergalė prieš Lietkabelį, sakyčiau, irgi dar didesnė staigmena. Žinant, kiek žaidėjų negali žaisti, kokia tai yra pakrikusi komanda šituo klausimu. Tai Giedrius Žibėnas yra tas stebuklų darys, kuris tempia rytą į šlovingas akimirkas. Tai pasiskambinam. Skambinam. Tai jūs, kaip matot, mes akivaizdžiai persirengę ir akivaizdžiai kitą dieną darom šitą pokalbį, bet podcastas vienas ir tas pats. Giedrius Žibėnas pas mus svečiuose. Sveiki. Sveikas. Labas. Giedriau, kaip tu gyvas esi ir ar tu esi nusiteikęs, kad mes tavęs net netarkuosim šitam pokalbį, nes nėra už ką iš esmės? Kritika geriausias progreso variklis, kaip sakom, tai į trasą, tik tai į trasą. Bet vat Giedrius iš karto citatom skambiom, jau vat jaučiasi kur treneriai, žinai, toks. Knygų paskaitės. Bet supranti, Giedriau, nu mes tikrai esam seni zapadlistai, mes norėtume prie tavęs dabar prisikabinti ir kažką vėl pašnekėt, kaip čia viskas yra blogai, nu bet blemba, nu gerai, ką daryt dabar, viskas gerai iš esmės. Nu, sezonas ilgas, dar daug rungtynių ir turėsit gal progų, tikiuosi, kad neturėsit. Šiaip mes, žinai, mes buvom ir tie, kurie kalbėjo, kada ten rugpjūtį, rugsėjį, kad čia rytas taip simpatiškai susikomplektavo, taip dabar jau čia sugrįš, duos tokią kovą. O paskui jo, kaip Giedrius sako, taip staigi viskas pasikeitė, taip kad ir dabar kol kas galim girti, viskas gerai, skaičiavom, kad Giedrius kiek vadovavo komandai, 6-0 kol kas, įskaitant dar tuos 2 atvejus, kai vietoje Kairio buvo pašalinta, tai vien tik tai geros žinios, tai ką mes čia kalbam iš viso, gal net nereikėjo to pokalbio šiandien, aš nežinau. Nu jo, šiaip, žinai, reikia pripažinti, kad visos tos 6 pergalės yra iškovotos, tai yra žavu, bet turbūt reikia įskirti 2 laimėjimus. Tai vienas laimėjimas prieš Strasbūrą, kitas laimėjimas prieš Lietkabelį, tos pergalės, kurios tikrai įtikina, kad šita komanda yra šiek tiek kitokia, o gal net stipriai kitokia, nei kad buvo didžiąją sezono dalį. Tu sutinki su tuo, Giedriu, kad tie 2 laimėjimai yra indikatorius to, kad šitas rytas yra šiek tiek kitokia komanda. Nu, toks sunkus labai sezonas, labai toksai keistas sezonas visomis prasmėmis ir mums kiekviena pergalė iš tikrųjų svarbi yra ypač šito sezono metu. Aišku, pergalė prieš Strasbūrą, pergalė prieš Lietkabelį gal labiau buvo apšviesta medijoje ir dėl to irgi mums tai suteikia, kaip pasakyt, tikėjimą tuo, ką darome. Tai buvo svarbu, bet neišskirčiau nei vienos pergalės, nes nu, dabar mums svarbiausios yra sekančios rungtynės, sekanti treniruotė visų pirma ir judėt toliau turim. Gerbiam kiekvieną varžovą ir
jūs jau čia labiau gal išskirinėja tos varžovas, bet mums tikrai svarbu kiekvienas varžovas, kiekviena pergalė. Aš manau, kad ir jūs išskirinėjat. Aš manau, kad po visa šita diplomatinė tavo kalba vis tiek slepiasi supratimas, kad na viena yra nugalėti Šiaulius, visai kas kita yra nugalėti tokį Lietkabelį, kuris yra tikrai neblogos bangos ir tiesą sakant, kovingas jis buvo netgi ir Vilniuje, nesakysi, kad Lietkabelis atvažiavo atsipalaidavęs. Tu gali matyti Vinalėsą, kuris ten šoka krentant kiekvieno kamulio, džiaugiasi po kiekvieno sėkmingo epizodo visa komanda, reaguoja į įvykius, tai jūs nugalėjot šiaip užsivedus į Lietkabelį ir ar sutinki su tuo, kad nugalėjot iš esmės tuo, ko Rytas neturėjo beveik visą sezoną, irgi užsivedimą, užsivedimų paėmėt būtent Lietkabelį? Dalis tiesos yra dėl to užsivedimo, tikrai neturiu jokių priekaištų žaidėjams, bet sakyčiau, pagrindinis faktorius buvo gynyba. Mes radome tą kelią į raktą į pagrindinis gynybos principus, ko galbūt mums trūko prieš tai. Pavyko išaiškinti, ko tiksliai norime ir žaidėjai nuosekliau gal dabar tuo tą seka, tiki tuo, ką daro. Ir jų atsakomybės aikštelėje supranta labiau. Nesakau, kad to nebuvo prieš tai, tiesiog dabar tai gal išryškino. Bet atrodo, gynyba stipriai tikrai pagerėjus per trumpą laiką. Koks buvo pagrindinis akcentas atėjus Giedriui Žibėnui į pirmą treniruotę kaip vyriausiam treneriui, kuris norėjo pakeisti gynyboje? Turbūt įpročių įvedimas ir nuoseklumas. Kiekvienoj treniruotėje mes stengiamės kartot tą mūsų sistemą, kuri norim nekeist, ją palikt, nesimėtit ir išlikt stabiliais ir nuosekliais šitoj vietoj. Bet dabar atrodo, kad žaidėjai žaidžia daugumą ne savose pozicijose. Kaip reikės tai išgyveninti, kad jie sugrįžus pilnai sudėti nesimėtytų, kaip tu sakai, kad anksčiau buvo, kad dabar atrodo, jie pripranta prie vienų pozicijų, po to vėl reikės kažkiek modeliuoti žaidimą. Pozicijose reikės priprast polime, o gynyboje tai taisyklės lieka tos pačios. Jos nesikojo reaguos niekaip. O polime taip reikės priprast prie savo vėl pozicijų, bet tai nėra bėda. Nes turėsim tam laiko FIBA langai ir mes labai tikimės per FIBA langus jau turėti visus pasveikus žaidėjus, galbūt vieną naujoką ir susitvarkyti savo žaidimą polime, o gynyboj tęs tą nuoseklumą. Naujokas į kokią poziciją? Turim sąrašą 5 numerių ir ieškom pakeitimo Bensonui. Legionierius, aišku, ne? Taip. Pažįstamas krepšininkas tai bus mums. Nežinau jūsų pažinčių rato. Jos šiaip nemažos yra visai, bet gal labiau kalbu apie tai, ar tai, na, Europos krepšinėje jau kažkokie pasižymėję žmonės, ar labiau pirksit dar tokias kates maiše, kurie turi ką įrodyti ir čia mažiau buvo žinomi Europos krepšinėje. Turbūt nenustebins jūsų, kad sakysiu, nespekuliuosiu iš tom temom per daug, nes tas žaidėjų listas mes nenorim jo atskleisti, bet tiesiog ką galiu atskleisti, tai kad ieškom žaidėjai, kurie šiuo metu jau žaidžiantis yra Europoje, tautybė nėra mums labai svarbi, mums reikia čia ir dabar žaidėjo, kuris jau yra geroj formoje ir kuris galėtų padėti iš karto atvykęs į komandą. Jeigu dar labai trumpai dėl kito Bensono, girdėjau tokią versiją, kad galbūt Rytas galėjo pasilikti jį iki sezono pabaigos, nes lygtai jisai įeidinėjo į savo formą ir sako, jeigu jisai būtų iki galo įėjęs į savo formą, už tokius pinigus, už kokius jisai žaidė Rytę, tai būtų net savotiška vagystė Ryto naudai. Ar visgi nematėte jo komandoje niekaip, ar čia kažkokie tai kiti dalykai, dėl ko jisai neliko komandoje? Na, matot, žiūrim į savo pagrindinius varžovus, Lietkabelis, Juventus, Pasvalys ir tiesiog matome, kad toj pozicijoje mes su Bensonu, mums sunku yra apginti pikenrolais, šiek tiek per lėtas yra ir mes ieškom to, kuris šiek tiek mobilesnis būtų ir kuris gebėtų mums leisti kontroliuotą gynybą ir čia nėra paslaptis, kad Keitas mums tikrai jau pradėjo padėti polime, bet turint omenyje didesnius komandos tikslus ir ambicijas, mes norime labiau kontroliuoti gynybą irgi. Ir norim kažko solidžiau gynyboje. Pratesiant dar tą naujokų temą, spaudos konferencijoje vienoje kalbėjai, kad Bautrai to kūno kalba netenkinta ir reikės iškoti sprendimų. Vakar kolega Rokas Pakėnas pranešė, kad galbūt Rytas domisi Arnu Veličką. Kiek realu būtų pamatyti dar tokį pakeitimą sezono metu? Šitą aš pirmą kartą pamačiau vakar žiniasklaidoje ir nenoriu net gilintis, nes iki manęs šita informacija nedėjo.
su Rainu mes darom pokalbius, mes sutarę esame, kad tie pokalbiai liks tik tarp mūsų ir mes tikrai jų neviešinsim. Ir stebėsim tiesiog, ar jisai daro pokyčius, ar jisai keičiasi ar ne. Dabar vis tiek mes jį stebėme, mes jį žiūrim, jisai sportuoja tikrai gerai. Dėl Raino mes darom kažkokius vidinius pokalbius, mes esam labai rimtai vyriškai sutarę, kad tai yra niekur neišeis iš kabineto. Ir mes tiesiog stebėsime jo pokyčius, ar jisai tai reaguos, jo reakcija bus ar ne. Ir natūralu, kad mes tada jau reaguosim iš savo pusės, jeigu tų pokyčių nebus. Bet čia labai svarbi vieta, sakai vyriški pokalbiai, tai lai lieka už kabineto, gerbiu tą tavo nuomonę, bet ar jisai girdi priekaištus, ar jisai žada pokyčius? Žiūrėkit, kūno kalbos mes tikrai nepakeisim ir jinai tokia liks. Mums svarbiausia, kaip žaidėjas funkcionuoja aikšteliai, kaip jisai padeda komandai ir kokį rezultatą neša. Jeigu aš matau per paskutinės treniruotės, jis tikrai sunkiai dirba, jis jokio atsikalbinėjimo nėra, viskas teisingai, 5-5 jis iš visi yra vienas geriausių žaidėjų komandoje ir mes su to problemų neturim. Aišku, tenai prieš treniruotę, ten po treniruotės yra ta jo kūno kalba, bet nu... Mes tikrai žmogaus nepakeisim, jis tą daro visą savo karjerą ir čia mes neturėtume apie tai per daug koncentruotis. Mums svarbiausia, kaip jis atrodo aikštelėje. Jeigu jis aikštelį mums padeda, viskas yra gerai. Kaip pastebėjai, mums ką tik atvežė Voltas maistą, pats irgi žadėjai savo žaidėjams ir picų, ir kitokių reikalų už gerus pasirodymus. Kiek jau tokių surengi susitikimų su komanda, tokių atskirų pasibuvimų, pavalgymų, pasėdėjimų, pabendravimų, už aikštelės ribų, kurie, aišku, karantino metu sudėtingi yra, bet galbūt klubo viduje, būstinėse, ar ne, kurių nebūdavo anksčiau. Tai važiuodami iš Šiaulių autobuse, va, čia mūsų ir visas buvo už aikštelės ribų. Tai buvo naujiena žaidėjams šį sezoną? Toks bendravimas. Ja, ten būdavo kažką žaidėjai, ten jie viduj susitarė, kad jie aš ten tų taisyklių vidinių nežinau, locker room. Bet jie darydavo, kažkas picas pristatydavo tiek po treniruočių, tiek po rungtynių į autobusą ir jau jie ten jų taisyklės, aš jau ten nesigilinau bet tu, į vidų. Bet tu kalbėjai apie labai svarbų pokytį. Tu kalbi labai apie svarbų pokytį. Mes viens kitam tikrai sakom jūs, mes jauni žmonės ir labai seniai pažįstami, mums nereikia apsimetinėti, kad mes viens kitam sakom jūs, Giedriau, teisingai. Bet... Aš su tam kalbu jums. Nu gerai, tai tada aš sakau. Tu kalbi apie pokytį, kuris sakai, kad anksčiau tu tarsi nežinodavai, ką žaidėjai daro. Dabar sakai, na, žinai, ane, kad jūs kartu. Kas rūbiniai vyksta, kas įvyko rūbiniai, tas ir lieka rūbiniai. Ir aš ten rūbinę tikrai nesikišau ir nesikišiu. Ten okay. Yra atskiras pasaulis, kaip sakant, kas vyksta Las Vegase, tas pasilieka Las Vegase. Kaip Giedriau keitėsi, jeigu keitėsi tas perėjimas iš asistento į vyriausio trenerio rolę? Ar atėjus tą dieną, jau kai žinojai, kad būsi vyriausio treneris artimiausių metų, dar nežinojai kiek ilgai, bet žinojai, kad artimiausių metų jau būsi, ar kažkiek keičiasi tas santykis, ar kažkaip reikia pradėti kitaip su žaidėjais bendrau dabar jau, kai esi vyr, nes tarsi yra įprasta, kad asistentai kartais ir turi tuos artimesnius santykius su žaidėjais, o vyr treneriai jau kažkaip ir nutolsta tarsi. Ar kažkoks čia buvo pokytis paties santykiuose? Yra daug tiesos, ką pats pasakė, Jonai. Aišku, tas pokytis turi būti, reikalavimai turi būti didesni iš vyr trenerio, bet iš mano pusės tai... Aš kaip skaitau, idealus treneris tai yra tas, kuris geba adaptuoti situacijoje. Ir ką aš noriu žaidėjams įteikti, tai žinot, jeigu aš raginsiu vienintelis nuo šonės linijos, aš pas jo ant jų visą laiką, kaip sakant, šauksiu, losiu ir taip toliau, galbūt tas efektas ir bus, bet niekada tas efektas nebus toks stiprus, kai žaidėjai vienas kitą ragins. Ir aš noriu tą įvesti treniruotę ir turbūt darbo etikos prasme, treniruočio etikos prasme, tai yra vienas iš didesnių pokyčių, kad žaidėjai pradėtų vienas kitą raginti, vienas kitą pušinti žymiai stipriau, nes tai yra visų pirma, kur kas maloniau pačiam žaidėjui ir kur kas smagiau ir kur kas efektyviau. Mano nuomonė tai yra tokia. Aš girdėjau tokių nuogastavimų, ar tokią komandinę dvasę, kokią mačiau mače su Lietkabeliu, pavyks išlaikyti sugrįžus Andrew Gaudelukui, ar pačiam kyla tokių minčių? Ar ta mobilizacija, kurią dabar pamatėm, neįsisklaidys? Aš manau, dar geriau bus, nes su Andrew rūbiniai visi labai, labai mėgsta, visi labai gerbia ir
Tai yra žaidėjas, jeigu jis pastebėjo, tu pats Karoliu komentuoji, tu matai, jisai negali žaisti, bet koks jis yra aktyvus, koks jis yra pozityvus, ar jis būtų prie galinės, ar jisai linijos, ar jis būtų prie tarp komandos sužeistųjų sėdėtų, jis visą laikį yra aktyvus, pozityvus ir su juo mes problemų tikrai neturime. Aišku, ten kažkiek mes čia visi galim pabrėžti limituotas gynyboje, bet jis atperka kitais reikalais. Jis gali rungtynės išspręsti per 2 minutės ir mes tą džiaugiamės, kad tokį žaidėją turim. O žaidėjai, kas yra aplink jį, tai džiaugiasi, kad komandai tokį turim ir su juo mes niekada neturėjom problemų. Dabar kas, ypač kas liečia žaidėjai su žaidėjais. Ir nežinau, iš kur čia pareina tokie, kad jisai problematiškas yra. Na, jisai nuskambėjo su fraze, kuri neaišku ar buvo, bet sako, jog buvo, kad vienintelis dalykas, kuris vienyje mūsų komandoje, tai yra treneris, iš kurio mes juokiamės. Kaip tu tai vertini? Pirmą kartą girdžiu, iš tikrųjų. Pirmą kartą girdžiu. Giedriu, ar tikrai? Pirmą kartą girdžiu. Rimtai? Naturaliai, pirmą kartą girdžiu. Okay. Ar gali būti taip, kad komanda juokiasi iš Donaldo Kairio? Čia jau klausimas ne man. Čia jau klausimas tikrai ne man. Na, pasikeitė. Tu, aš suprantu, jis... Apie Donaldą, žinot, aš galiu labai paprastai pasakyti. Aš kai dirbau su Duvoj prieš 6 metus, man atrodė, kad aš žinau viską krepšinėje. Ir scouting galiu, ir video analizės galiu daryti, ir komandai vadovaut. Bet kai aš nuvažiavau pirmais metais pas jį į Lenkiją, būti jo asistentu, aš supratau per pirmą savaitę, kad aš žinau nieko absoliučiai apie krepšinį. Ir aš Donaldui visą laiką liksiu skolingas viso gyvenimo etape, visos karjeros metu už jo pamokas. Ką aš iš jo išmokau, tiek Lenkijoje, tiek Estijoje, tiek dirbant su rinktinė. Jaunimo ir čia tos pamokos jos visą laik man pasiliks ir aš tikrai jam dėkingas esu, o kas įvyko su juo, tai tikrai daug kur jam nepasisekė šį sezoną, ne tik dėl traumų, ne tik dėl COVID situacijų, bet ir su žaidėjais, kuriuos jis pasikvietė, kurie šiek tiek jį pavedė. Bet, žinot, su Keitu Bensonu gavosi taip, kad mes turėjom labai ribotą biudžetą ir ten tikrai nebuvo jau ką už tokius pinigus pasimt geresnio. Bet akivaizdu, kad Donaldas nerado ryšio su komanda. Kaip tu tai aiškini, kodėl jam nepavyko? Čia daug gali būti priežasčių. Kažkur gal jautėsi žaidėjai diferencijuojami, kažkur gal jautėsi gal be rolės. Čia daugiau žaidėjų reikia klausti. Mes galim tik tai spėlioti, aišku, galima čia savi analizę daryti ir galvoti, kaip išvengti tokių problemų ateityje, bet čia daugiau turbūt klausimai žaidėjams, pasakyčiau. Na, vis tiek esi šalia, o sutinki su ta daug kartų išsakyta mintimi, kad Donaldas nerasdavo ryšio su lietuviais dėl to, kad daug dėmesio skirdavo ir nuolaidų duodavo legionieriams. Žinot, kartais būdavo visiškai atvirkščiai. Kartais atrodo, kad kaip tik ant tų legionierių mes per video analizės daugiau užgriūdavom, bet, nu, žinot, čia treniruotė po treniruotės, diena po dienos. Man sunku labai, žinokit, kalbėti ir aš visų pirma tai yra neetiška ir aš niekada nesakysiu kažko blogo apie kolegas ir sakau, kiek aš išmokau ir kiek aš iš jo pasiėmiau ir aš sakau, aš apie Donaldą galiu šnekėti tik tai geruoju. Šiaip sakei, kad kas lieka rūbiniai, tas lieka, bet nekildo klausimų sezono pradžioje, kodėl taip dažnai iš ryto rūbinės būtent ir iškildo tokie viešą spaudą dalykai, kaip tokius citatus ir panašiai apie trenerį ir kitus dalykus? Na, čia mes pasidarėm dabar vidinės taisyklės, kad mažiau, kaip pasakyt, bendraut su žurnalistais, kas lieka komandą, kas vyksta komandoje, tą pasiliekam komandoje, mes kažkokių problemų kiekviena komanda turi, norim spręstis patys išsispręsti viduje. Ir taip toliau, čia nežinau, iš kur kaip išėjo, ar žaidėjai, ar kas, aš čia tikrai nenoriu spekuliuoti ir kaip pasakyt, vertinti šitų situacijų. Kaip atrodė tos kelios savaitės, kada ta didžiausia, atrodo, įtampa buvo čia iki to iškritimo iš čempionų lygos, iš Mindaugo taurės, kaip atrodė tos kelios savaitės iki tol, ar būdavo mažiau miego, tarkim, asmeniškai pačiam, ar būdavo daugiau įtampos atėjus į komandą, kaip komanda jautėsi, kaip tai atrodė, nes įsivaizduoju, kad nebūdavo daug pokštų ir daug šypsenų tuo metu.
Tas tiesa, bet svarbiausia, kas buvo sunkiausia, tai mes pralaiminėdavom rungtynės ir tu bet kurioj komandoj tu ateiki treniruotę po 3-4 pralaimėtų rungtynių per pastarąsias 5 rungtynės ir tas bus visiškai normalu, ten tų jokelių hi-hi-ha-ha tikrai nerasite pas aukščiausio lygio komandas ir nereikia tikėtis šenai. Dabar taip, mes esam laimėję keletą rungtynių iš eilės, tos nuotaikos yra natūraliai geresnės. Ir aš tai aiškinčiau paprasčiausiai. Nebuvo tos nuotaikos ir nėra kas liep, bet mes pralaiminėjom rungtynės ir pralaiminėjom rungtynės prieš pakankamai stiprias komandas. Aš dar vieno dalyko tavęs, Giedriu, noriu paklausti, nes manau, kad tikrai turėtum žinoti atsakymą į šitą klausimą. Kaip atsitiko su spaudos konferencija po rungtynių su Utenos Juventus komanda, kai Donaldas Kairys spaudos konferencijoje dar tarsi kalbėjo apie tai, jog eisim bendrausim su klubo vadovais, paaiškės tada mano likimas, dabar aš tikrai neketinu atsistatydinti ir pats ten nematau priežasčių tai daryti, dar jis kalbėjo apie darbo tęsinį, kai jau Darius Gudelis sakė, kad dar prieš spaudos konferenciją jau buvo pakalbėjęs ir su Donaldu Kairiu, ir su tavim pačiu, ir kad Donaldas jau eidamas į spaudos konferenciją žinojo, kad jo dienos čia yra suskaičiuotos. Klausiu tavęs dėl to, kad tu tarsi tą irgi turėjai žinoti, nes pasak Gudelio jis su tavim tada jau irgi kalbėjo. Kaip iš tikrųjų ten tas paslaptingas visas laikas atrodė realybėje? Ar Kairys jau žinojo, kad jis nebedirbs komandoje eidamas į spaudos konferenciją tavo žiniomis, ar ne? Nes tada ta spaudos konferencija įgautų visai kitą atspalvį. Žiūrėkit, paprasčiausiai rungtynės baigėsi, mes einam į trenerio ofisą ir tenai kokiai 20 minučių užsidarom, o tenai Donaldas arėjo pradžiai su Darim kalbėti ar su konferencija, ar į konferenciją, aš to tikrai nežinau ir aš nenorėjau pilti jokios druskos ant žaizdų, aš to tikrai neklausinėjau nei Dariaus, nei Donaldo ir paprasčiausiai buvo pirma pakviestas Donaldas pas vadybą į vadybos ložę ir paskui mes buvom su asistentu, su Džordžiu pakviesti tenai. Ir... Čia jau po konferencijos? Turbūt po konferencijos. Aš net nežinau, kada ta konferencija vyko. Aha. Nes mums tos informacijos nieks neduoda. Mes paprasčiausiai nainu į trenerų kambarį ir tiek žinių. Ar ten pirmiau, ar vėliau tikrai nesigilinsiu ir nenoriu čia kažkam pilt ant žaizdos. Jo, nes man pačiam tai tokia tarsi įdomi žinai informacija gaunas, nes tada spaudos konferencijoje kalbinau Donaldą ir tiesą sakant, turbūt būčiau neuždavęs nei vieno klausimo jam, jeigu tik tai jisai būtų pasakęs, kad aš out, ko iš esmės daug kas tikėjosi ir niekieno nebūtų nustebinę. Ir tada galvoju, gal aš jau kalbinau žmogų ir ten rėmiau jį prie sienos, kuris jau žinojo, kad jis yra out. Tada tai turėjo iš jo pusės dar, durnesnė situacija būti, žinai. Nu, kaip be būtų, manau, palikime ramybę iš tą klausimą ir palinkėkime Donaldui sėkmės jo karjeroje, nes tikrai yra geras treneris ir prie gerų aplinkybių jis parodys, kas yra kas. O kaip jis dabar žiūri į tą komandą? Jūsgi draugai, jūs pabendraujate, ar ne? Ar dabar tenka dar su juo pasikalbėti apie komandų žaidimą? Daugiau vyksta savianalizė. Kelis kartus pasiskambinom, pasiklausė mano nuomonės, pats kažkokias išvadas pasidarė. Tiesiog dabar vyksta ramiai savianalizė, ką galima padaryti ateity geriau ir tiek. Ir nėra taip, kad įvyko, kas įvyko, braukų brūkšnį ir tiek žinių. Norime, kiekvienas mes norime pasimokyti iš savo kažkokios klaidos. Ir tas yra natūralu, mes kiekvienas mokomės. Aš jam ir pačiam sakiau tada konferencijoje, kad mažiausiai norėčiau būti jūsų vietoje ir įsivaizduoju, ką jūs jaučiat. Tiksliau, neįsivaizduoju, sunku tai įsivaizduot. Jam tai, vis tiek, sakau, kaip draugai šnekatės, ne? Jam tai yra didžiulis smūgis gyvenime, kas čia atsitiko Vilniuje. Labai daug, Karolį, apie tą temą klausi, manau, per daug aš irgi nenorėjau jo tenai pirmom dienom kamandinėti ir taip toliau, ir skambučių pas nedarė, ir mes per daug šitą temą neeskaluojam, tik tai sakau, šiek tiek noriu ieškoti priežasčių, šiek tiek noriu įsivertinti, kas buvo taip, kas ne taip, ką buvo galima geriau padaryti. Ir tą jis padarys su sekančia savo komandą. Grįžtant dar tada... Jo, grįžtant dabar prie komandos reikalų, iki FIBA lango liko 2 rungtynės. Kada ar galima tikėtis, kad šiose rungtynėse bent kažkuris iš traumuotų žaidėjų grįžti reikiuoti, ar jų laukat jau tik tais po FIBA lango, tiek Echodo, tiek Kitsingo, tiek Gaudeloko? Jo, forsuot visų pirma nenorim, Gaudeloką šiek tiek jau įvedinėjom į treniruotės, jau šiandien darė beveik pusvalandį su kontaktu. Taip, kad dar yra 3 dienas, bet tikrai nenorim forsuot ar ten nuskausminus leisti ir panašiai.
Echodas jau irgi juda, po truputį pradeda išsibėgiot, jau be kontakto irgi šiek tiek juda su komanda. Bus rytoj mums laisva diena ir po jos žiūrėsim, kaip penktadienį šeštadienį šitie žaidėjai, kokie gyvi bus, kokia situacija su jais ir tada spręsim šeštadienį dėl jų žaidimo sekmadienį. Dabar... O Pitsingas tik tai atsigaus tik tai vasario viduryje. Jisai vasario viduryje jau pasijungs prie mūsų... Tai greitai, čia pat. Yeah. Jo, realiai iškart po FIBA langų mes optimistiškai planuojam turėti pilną komandą. Jau su naujoko, ne? Su tuo penktu numeriu nauju. Taip, ir norim per FIBA langus įsivesti jau pagaliau kažką naujo, nes visi bus pagal savo pozicijas, kažkokį vieną kitą derinį pakeis ir test nuseklų darbą gynyboje. Dabar šiaip Lietuvos krepšinio bendruomenė turbūt didžiausia mislė yra Rapolas Ivanauskas. Koks tai žaidėjas yra tavo akimis, koks jo potencialas, ką jis gali duoti komandai? Ir įdomu, ar jisai kalba lietuviškai, nes prisistatė angliškai. Aš sakyčiau, kad Giedrius Žibėnas nemažesnė mislė Lietuvos krepšinį šiuo metu yra nei Rapolas Ivanauskas. Visi irgi stebi, bet čia kitas klausimas. Apie Rapolą, ne? Rapolas labai pozityvus, toks netgi pasakyčiau, degantis dabar yra. Labai užsivedęs, tas amerikietiškas pozityvumas, energija, ta nesibaigianti pirmas į treniruotę, paskutinis iš treniruotės turi begalę labai logiškų klausimų, jam reikia šiek tiek laiko priprasti prie FIBA taisyklių, prie europietiško krepšinio taisyklių, nes tai jam pirmi žingsniai europinėme krepšinėje. Jam yra naujiena ir tos bonuso pražangos, jam yra naujiena ir 3 sekundžių taisyklė gynyboje, yra naujiena ir kad jis negali prašyti taimauto netgi aikštelės, būdamas aikštelė ir kaip žaidėjas. Tai a, jis bandė yra, jau? Buvo, kad paprašė? Mes jį perspėjom iš karto, bet jisai yra protingas bičas ir jisai greit mokinasi ir manau, kad jau padės mums šio sezono metu. Aišku, iš čia kalnų gal nenuvers, bet jo energija, jo pozityvas, jo vokalumas treniruotėje, nu tikrai yra malonumas, man kaip treneriu yra malonumas būti su jo aikštelį. Aš tavim neatsižybiu, Giedriau. Terminas, jo vokalumas, laitai nenueina negirdimom, čia yra idealu apibrėžti, kad žaidėjai turi komunikuoti aikštelį, žaidėjo vokalumas, super Giedriau. Ar Rapolas vis dar tebėra toks atletiškas, nes keli metai atgal teko girdėti, kad jisai turi tokią išskirtinę savybę, kas lietuvaičiams nėra dažnas dalykas, kad tai priekinės linijos žaidėjas ir atletiškas gali prasiveržęs galingai krauti, ar dar vis tą patį jisai turi? Turi tą sprogimą, tikrai turi. Žinot, yra reitinguojam du žaidėjus, kategorijos du žaidėjai, arba atletiškas, arba fiziškas. Tai tą patį mūsų dabar traumuotą Roką Gustį mes galim sakyti, jisai fiziškas, jis tikrai nėra atletiškas. An Rapolo mes galim sakyti, automatiškai jis yra atletiškas, ne fiziškas. Ir jis yra labai, jo įgūdžių paketas yra tikrai nestandartinis, vadinkim, kaip lietuviui. Ir dėl to aš labai tikiu jo šviesia ateitim. O tu jį matai ketvirtų ar penktų? Ketvirtų, tikrai mes nenorim jo penktų statyti. Aišku, čia gali būti iššaukti tokia situacija, jeigu Echodas vis dar nežaidžia su Šiauliais ir su Nevėžio artimiausios 2 rungtynės. Mes dar turim pakentėti, žaisdami ne savo pozicijose, bet mes vienareikšmiškai Karapulą matom ketvirtų numeriu, kuris galėtų šiek tiek išplėsti aikštelę, bet taip pat žaidimas veidų, kažkur žaidimas išnaudojant pausto situacijas. Ir be abejo, jo nesibaigianti energija įmas ant kamolių, šiek tiek nestandartiškas kaip lietuvis, vis tiek augęs Amerikos krepšinio sistemoje, tai gali įnešti labai įdomių vėjų. O Pocevičius gali įnešti tų pačių įdomių vėjų? Ar jam labai sunku persiorientuoti į aukštesnį lygį krepšinį? Perinamasis laikotarpis jam nėra lengvas. Jisai yra taip pat atletiškas žaidėjas, bet jam reikėtų išmokti, kaip tą atletiškumą išnaudoti. Taip pat kiek daugiau gynyboje greičiau suprasti visas gynybos sistemas ir žingsnis po žingsnio jis turėtų irgi pagerėti, jis turėtų mums padėti kažkiek. Jis turi suprasti, ką daro žaidėjas kylantis nuo suolo, kokios jo yra atsakomybės. Jeigu dar kalbant apie žaidėjus, paskutinės rungtynėse minėjai, kad tai buvo Augusto Marčiulionio gimimo diena ryto komandoje, kai jisai taip iššovė su Lietkabeliu.
Ar teko kažką papildomai su juo kalbėtis, akcentuoti jo rolę, kažką papildomai pamokyti per tas kelias savaitės, kai esi vyr treneriu, ar tai viskas gavosi daugiau mažiau natūraliai ir jam ir komandai? Apie Augustą aš galiu sakyti nuo pat sezono pradžios, kad jis labai pradėjo, kaip pasakyti, teisingą kryptį pasiėmė, kad įgaut pasitikėjimą. Jis pradėjo visą savo žaidimą nuo gynybos. Mes visi žinom, kad atsakymą į klausimą, kada jaunas žaidėjas gali žaisti savo jau profesionalioje komandoje. Tada, kada jis gali padaryti stopus, tada, kada jis gali apsiginti, ne tada, kai jis gali įmesti. Tai Augustas nuo to jis pradėjęs, jis užsidirbo ne tik trenerių, bet ir, kas dar svarbiau, jo komandos draugų pasitikėjimą ir pagarbą. O paskutinėse rungtynėse jisai pradeda atpažinti pick'n'roll situacijas, ką ginasi varžovas ir juos baus. Taip pat, aišku, jisai gali tapti labai greitai jau dar kitokio kaip pasakyti, lygio žaidėjų, jeigu jis pridės šiek tiek daugiau vadovavimo pačiai komandai. Tai jam nėra lengva padaryti, būnant 18 metų, bet sakau, jis įgauna vis didesnį ir didesnį pasitikėjimą tiek iš trenerių pusės, tiek iš komandžiokų, tiek iš komandos draugų, dėl to tas vadovavimas turėtų natūraliai irgi ateit. O dėl mūsų, dėl kažkokių specialių užduočių ar dar kažko, mes laukiam pilnos sudėties, tada gaus Augustas pakankamai aiškes nuorodas, kur ko iš jo reikia. Aš du dalykus apie Augustą, tai pirmas, man patinka, kad jisai toks, būdamas 18 metų, yra tarsi ir emocinis komandos lyderis, jis užvedinėja kitus, apstumdo kitus komandos draugus, pareikia jiems į veidą, pasidžiaugia jais, jie pasidžiaugia juo, o kitas dalykas, kaip Lietuvos krepšinio pletkų boba, pasakysiu tau, ką man vakar pasakė vienas treneris LKL, sako, Augustas su Lietkabeliu žaidė 16 minučių ir šitai patrodė, sakė, čia yra visiška nesąmonė, sako, nesuprantu, ką rytas daro, kodėl, sako, ne 30 minučių žaidžia toks žaidėjas tokioje situacijoje, kuris tiek duoda komandai prieš Lietkabelį, kodėl tik 16? Ką tu atsakytum tam treneriui, kurio aš neįvardinsiu, akivaizdu, kad tai Deividas Geilas? Linkėjimai, Deividui, kai neužilgo žaidžiam, tai perduosiu linkėjimus. Yeah. Bandysim, nežinau, 16 minučių galbūt ir per mažai, galbūt vertas buvo daugiau, nusipelnė daugiau, daug rungtynių, daug progų, ilgas sezonas, viskas ateis. Turėkite omeny, kad mes turim daug gynėjų ir mes dalinamės laiką. Pas mus nenorim, kad žaistų niekas daugiau negu 30-25 minučių. Aišku, dabar mes esam, kaip pasakyti, out of rotation ir dėl to gaunasi pas mus virš daugiau minučių ir taip toliau. Bet čia nereikėtų ties to susikoncentruoti. Mes džiaugiamės, kad Augustas sužaidė geras rungtynės ir ties to užbaigim šitą klausimą. Jo, aš tai tavim džiaugiuosi iš tikrųjų. Turbūt mažai kas žino, aišku, dideli krepšinio fanai žino, tu karjerą pradėjai per kūno Tornado, ne per kūno, Tornado, dar šitiek atvedžiau uždarimų ir atidarimų. Tornado krepšinio mokyklai. Galimai nebevesi. Jo, šiaip jo, ir suprantigi, ir dabar esi Vilniaus ryto vyriausias treneris, maža to gavai pasitikėjimą iki sezono pabaigos, irgi buvo nemažai spekuliacijų, ar čia esi keliom rungtynėm, ar netrukus tu užleisi vietą kokiam nors specialistui iš užsienio, galbūt ir jis užbaigs sezoną. Panašu, kad prie to, kad likai komandoje, daug prisidėjo šitą pergalių seriją, nes akivaizdu, kad ryto vadovai davė tau tam tikrą bandomą laikotarpį, kurį tu puikiai išlaikiai su savo vyrais. Bet mano klausimas gal yra kitoks, mano klausimas yra, tu esi ambicingas žmogus, tavo ambicijos nesibaigia ties galimybė laikinai pabūti treneriu iki sezono galo, tiesa? Ką pats sau nori įrodyti per šitą likusį laiką šiame sezone, per šitą iš esmės sudraskytą ryto sezoną, kuriame liko Lietuvos krepšinio lyga, kokios tavo ambicijos čia? Aš per daug į ateitį nenoriu žiūrėti, ambicijos yra labai paprastos, tai yra paruošti sekančią treniruotę kiek įmanoma geriau. Suplanuot, kad viskas būtų aišku, kiekvienas pratimas, kiekvienam pratime taisyklės, kiekviena idėja, kaip mes ginsim sekantį varžovą ir taip toliau. Ir sezonas nepamatai, nepastebi, kaip tas sniegas ištirpsta, kaip medžiai pradeda žydėti ir žiūri, jau birželis atėjo. O po sezono galima kažką užšnekėti. Dabar tikrai tas vadinamas mūsų grafikas yra labai suspaustas ir apie tai tiesiog nėra kada pagalvoti. Ambicijos, aišku, vis laik yra didžiulės. Bet jeigu mes šnekam apie artimiausią treniruotę, tai visų pirma,
norėdamas reikalauti žaidėjų, visų pirma, norisi reikalauti iš savęs. Ir aš čia noriu pabrėžti didžiulį indėlį į visą kolektyvo darbą, ką mes dabar trenerių štabe darom. Visų pirma, didžiulę pagalbą iš Džordžo Dedas, asistentas iš Graikijos, kur mes su juo realiai dirbam vienodą darbą. Tai nenorėčiau net išskirti. Tadas Jatskūnas fizinio rengimo, kuris puikų planą mėnesį į priekį paruošia ir tikrai prižiūri žaidėjus ir tikrai netgi treniruočių metu labai gerų patarimų duoda, kada pristabdyti, kada galima užbėgti daugiau, kad galėtume pakontroliuoti šitus reikalus. Ir jau Gustas padeda, tikrai gerų idėjų duoda, tikrai įdomių idėjų, padeda mums su video ir mes tik tai koordinuodami veiksmus, mes galim judėti ir paruošti gerą treniruotę ir tik tada, kai mes paruošiam tą gerą treniruotę, mes galim kažko rimčiau reikalauti iš žaidėjų. Aš gal tik kaip senas paršas pasakysiu, kad jūsų grafikas nėra toks jau labai suspaustas žiūrint į rungtynes. Tuo labiau, kad turėsit dabar net 2 savaičių, net didesnę pertrauką nuo vasario 10 iki vasario 27. Taip. Bet ne apie tai. Aš apie Gustą Marčiulionį norėčiau dar paklausti. Gustą Moskaliūną, atsiprašau. Kietas jaunas vyras, ane? Jisai irgi gerą karjerą darosi žmogus. Buvo su Vilniaus Perlu, dabar prisijungė prie tavęs. Sakai, jau po truputį kažką tai duoda. Kokios perspektyvos šito trenerio? Sunku pasakyti. Yra ambicija... Gerą mintį iš jo išgirdau, jis sakė, tik mūsų prisijungė, kai jis pradėjo tik tai kelias čia rungtynės analizuoti, žiūrėti ir vertinti ir taip toliau, sako, lygio skirtumas yra didžiulis ir jau to va žingsniu, kad gal vėl grįžti į NKL nelabai norėtųsi. Tai natūrali ambicija trenerio ir užodė, kas yra biškio aukštesnis lygis ir tikrai nepasimetė čia pas mus atėjęs, iškart duoda naudos ir sunku pasakyti, visų pirma, sunkus darbas čia, dirb sunkiai ir kaip čia, kaip tas tavo draugas Dave Gale pasakė konferencijoje. Mano draugas, labą dieną. Krepšinio dievai bus su tavim. Aš kažkada su Gustu Moskaliūnu žaidžiau minusą Palangoj, dar jis buvo toks, kiek jie metų dabar, 20, kokie 2? 23 turbūt, 23. Jo. Neįtikėtina, kai toksai jaunas bičiukas ir va tai va, bum, bum, bum. Ir nepasakysi, kad čia kažkaip jau tėvo labai didelį nuopelnai. Nu kur ten Vilniaus ryte kažką tai Darius Moskaliūnas galėtų jį ten prastumti ir prakišti? Kažką turi turėti žmogus? Neįsivaizduoju, kaip jis pateko į Perlą, bet žinau, kad jis dirbo Jonavoj, dirbo Suduvoj, turi tos NKL'o patirties ir jisai buvo, kai visi tie pokyčiai buvo, jisai buvo realiai kitame kabinete ir mums reikėjo greito sprendimo ir mes džiaugiamės. Aš šiek tiek buvau atsakingas ir už jaunimo reikalus ir aš mačiau, kaip jis dirba su video Perle. Per jų video sesijas man tas patiko ir mes be jokių abejonių jį pasijungiam. Bet kalbant apie tos šuolis, tai ir tau įspūdingas šuolis. Vienus metus tu dirbi Indonezijoje, kitus metus antros Lietuvos komandos vyr treneris. Kaip pavyko prie to prisitaikyti, ar jautėjai, kad gali greitai taip į tokias rogės iššokti? Karoliui čia turbūt klausimas, kai buvo podcastas po grįžimo Indonezijai su Miklo, ne su Miklovo, su Mikaičiu. Su Mikaičiu, jo. Mus visi maišo, Gedra. Tai tenai Karolis gerų sparnuotų frazių su Mikaičiu užmetė, bet žinot, čia sako, nuvažiuoji į egzotinę valstybę ir labai daug šansų, ar nebijai, kad tavo karjerą pasibaigs. Čia, žinot, čia gali visiškai atvirkščiai būti, čia va, ateini į aukštesnį lygį ir čia dar didesnį šansą, kad tavo karjerą pasibaigs. Žinai, čia kaip tas vėjas papūs čia taip ir atsitiks, žinot, čia esi viskam pasiruošęs, iš savęs reikalauji daug, tiesiog eini kiekvieną dieną dirbi savo darbą ir tiek žinių. Aišku, reikalavimai yra dideli, bet visose tu komandose, kuriam lygiai bedirbtum, tu, aš pasikartosiu, tu visų pirma reikalauji iš savęs daugiau, negu iš tavęs reikalauji ar valdžia, ar sponsoriai, ar situacija, tai pradėkim nuo to. O atsakomybė atsiranda nuo pačios pirmos dienos, kai tu užsivelki tą klubo logotipą ant krūtinės. Ir tai nesvarbu, koks lygis tu stengiasi išspaust maksimą visur. Čia tie, kas nežino, Gedrius susiminė apie podcastą iš 9 metrų, kur prieš 1,5 metų galbūt, ar ne? Paskutinė laida prieš 1,5 metų buvo.
Panašiai, taip, tai Karolis su Vytu Mikaičiu kalbino Giedrių Žibėną, kai jisai buvo pravažiavęs iš Indonezijos kaip Indonezijos čempionas. Gaila, kad nėra to pokalbio video, bet audio galite tikrai surasti visur, Spotify, tame pačiame iš 9 metrų su Giedriumi Žibėnu. Bet Giedriu, baigiant dar visai, ar ne, atsiminu prieš... Kiek daugiau nei pusmetį, kokius 7-8 mėnesius parašiau ir tada pasakai, kad sėdi įstrigęs Indonezijoje, nes sukaustė pandemiją visą pasaulį ir nebuvo galimybių grįžti namo. Aš dabar taip galvoju, ant kiek yra visgi beprotiškas gyvenimas, nes tą akimirką sėdėdamas įstrigęs Indonezijoje turbūt tu ne menkiausiose svajonėse negalėjai patikėti, kad 21 metų sausio 17-18 tu tapsi ryto vyriausiųjų trenerių. Ar ne? Kiek beprotiškas yra pasaulis šitas? How crazy is this world, you know? Yeah, baby. O taip, čia sutiksiu. Čia sutiksiu. Tenai buvo svajonė vienintelė kažkaip grįžti į Lietuvą, ten jau apie sekančias toteles negalvau, kažkaip buvau įsitikinęs, kad grįšiu į Indoneziją. Bet tada atsirado Donaldo skambutis ir aišku, ten atsisakyti buvo kvaila. Tai va, aš nežinau, ar dar kažką turim, ar Giedrių paleidžiam su šita tokia įspūdinga neįlinė istorija. Aš sakau, kaip tu sėdi Indonezijoje įstrigęs ir nežinai, kaip grįžti į Lietuvą, praeina labai nedaug laiko ir tu treniruoji vieną iš topinių Lietuvos komandų. Man tai čia yra wow istorija. Kaip, man dar patinka, kad Giedrius turi tą, ką turėjo ir Juozukas Petkevičius krepšinėje. Tai yra sėkmės atveju visą laiką tie suspausti kumštukai į priekį atkišti, kai eina komandai reikalai. Tai aš tau gal ir labai linkiu nuoširdžiai čia iš Kauno, kad tų suspaustų kumštukų būtų tik tai daugiau ir kad būtų už ką rėkti į veidą iš džiaugsmo, o ne iš skausmo, žinai. Ačiū labai už palinkėjimus, ačiū už palaikymą. Jo mums reikia ir tą aš tikrai jaučiu komandos viduje, tiek iš žaidėjų, tiek iš administracijos, tiek iš vadovybės, tiek iš remėjų. Tas tikrai mus stumia į priekį ir tas tikrai mus verčia tikėti to, ką darom. Tai pirmin. Ačiū tau, Giedriu. Ačiū ir sėkmės, Giedriu. Ačiū jums, sėkmės darbuose.